Karmos draugas. Mačiau video pasinio seriją, aš ją noriu pažiūrėti, bet aš čia sutapimas toks, nes aš nu, nebūčiau žiūrėjęs, negalvoju žiūrėti, bet aš norėjau pašnekėti apie Karmos draugą. Ir kad, nu, blemba, žiūriu aš tą Karmos draugą, pirmą seriją, tą penktą pažiūrėjau. Nu, aš nežinau kaip jums. Bet matau red flagų. Nu, tiesiog aš negaliu ir matau red flagų. Ir aš jau Discord'e esu ten vieną kitą dalyką parašęs ir vis žiūriu šį daugiau, žinai, tų serijų eina serijos, nu, ir man tie red flagai yra gan aiškiai matomi. Ir aš galvoju, nu, blin, ar mato žmonės jos ar ne? Ar aš čia kažkaip rydinu kažką per daug ar panašiai? Bet ką aš labai greitai pamačiau, bet čia toks, vėl, čia mano nuomonė, čia nieko objektyvaus nėra, čia nieko faktiško nėra, bet tipo, žiūriu šitą žmogų, nu ir man viena peršas išvada, jis neturi jokios empatijos. Nu, aš žiūriu jį, nu ir karts po karto, jis ar pasako kažką, ar padaro kažką, nu kur man net tokios mintis kilo, ble, kažkaip, kaip tam žmogui jausis, kai tu tai padarėjai, nu ar kažkaip taip staro, tai man kažkokį tokį vaibą duoda, kad tas žmogus neturi empatijos. Tada dar ateina ten dalykai, kur ten apie karmą pradašnekėt, kur pričina tą savo absurdišką tikėjimą. Galvoju, okei, okay, čia dar blogiau. Galvoju, reikės kanos paknis protą, taip iškai paknis protą apie karmą tą visą jo ten kažkurį epizodį. Aš iš antro epizodo supratau, kai jis pasidomėjęs, ką reiškia pasidomėjęs. Tai jo, tokius, nežinau. Ir paskui aš galvojant tą grįšiu taip pat gal mintimi tos epizodus, ką aš ten mačiau. Ir jis keletą tokių dalykų daro, kur, nu, kaip man atrodo, kaip ir pasirodo, žinai. Kad jis dar ir veidmainis iš tikro yra, kaip aš matau. Ir man labai taip aiškiai susidėliojo, nu, va, kodėl man iš tikro tokia kažkai neigiamą vaibą davė žmogus. Nes aš realiai matau to ženklus, kur, nu, nežinau, gal kai kurie mato, kai kurie ne, bet aš pamėginsiu gal paaiškint, kad jis yra veidmainis visų pirma, kad jo tie, nenori sakyti, neturi moralų, bet sakysiu, neturi moralų, tarkim, taip grubiai išsireiškiu, ir kad nėra empatiškas, tai aš čia labai jau smarkiai užvariau. Dabar visus einam iš eilės, ne? Dabar veidmainiškumas, pažiūrėjau, ne? Ne, gal pirma empatija, nežinau, čia visi viename toks, nežinau, pažiūrėjau, empatija, nu, tipo, kaip aš suprantu empatiją, tai kad tu gali, aš nežinau, čia pagal žodžių apibrėžimo, man atrodo, kad tu realiai gali pagalvoji ir turi gebėjimą įsijausti kito žmogaus būseną, ką jis jaučia tuo metu maždaug. Ir tada tu gali arba jo manipuliuoti realiai, arba, nu, elgti su jo empatiškai. Ir man atrodo, tam tikrą dalim, aš gal, aš turiu tą intelektinę empatiją, man atrodo, jinai yra dar dalinama į porą pusių. Kad viena yra ta jutiminė, kur tu jauti, ką kitas žmogus tipo jaučia, kita yra ta, kur tu supranti, ką jaučia, nu, intelektualizuot gali. Aš tą turiu intelektualizacinę, man atrodo, tarkim, bet man taip atrodo. Ir tada aš šitų neradau, nes tingiau ieškoti realiai, bet buvo, man atrodo, du momentai per visas tas jos serijas, kur pavyzdžiui, jisai gazdino žmogų, žinai, buh, žinai, ir tada juokiasi. Nu, ble, atrodo, okei, okay, nereikšmingas dalykas, bet what the fuck? Iš tikro, galvoju, nu, what the fuck? Nu, tu supranti, kad šitas žmogus galvoja, kad gal jį, ble, gali išsigasti, gali jį, kad, ble, gal jį puola čia kažką, nu, tai nėra toks random dalykas, kur tu prie nepažįstamų tiesiog jos gazdini gatvėj. Nu, nežinau. Man toks kažkoks netaip susižiūri. Tada kitas dalykas, kai jisai pradeda kalbėti kitiem pričinti, savo kaip ten alkoholizmas, ten pasirinkimas, žinai, ar ten jų kondicija pasirinkimas, ir toks galvoju, nu blin, tu nelabai supranti net apie ką čia kalba eina, ne? Arba kaip prieina prie žmonių ir ten benamių kitų, koks, aš irgi benamis, nu čia jau atskiras gal dalykas toks irgi, iš kartos, man atrodo, aš užsirašęs. Arba netgi tas, kuris paklausė, jo, aš tą turiu, pavyzdžiui, prieina paklausė, kur gyvenat. Kaip? Kur gyvenat? Tiesiog random prie žmogaus prieina paklausė, kur gyvenat, šiaip įdomu, nu ir aš nesuprantu, šitoj vat vietoj, ar jis tiesiog klūlas, ar jis čia kontentui specialiai taip daro, nu bet, vėlgi,
pabūk šito žmogaus vietoj. Prieina random žmogus ir pirmų klausimų, ar ten antrų klausimų, sveiki ten, kaip sekas, kur gyvenat. Dabar, nu, what? Toks, nežinau. Ir vat aš galvoju, nu, blin, gal kontentui, nu, bet tu kalbini žmogų, kam tau kontentui klausti tokio, tu gali kitaip klausti. Nežinau, bet tokie, nu, čia nėra tokios konkrečios, žinai, išvados, tarkim, bet tokie, vat, ženklai, kur man rodo, kad, nu, blėt, aš nežinau. Tada, pala, buvo tas, kur gyvenat, ir jis ne vieno taip paklausė. Taip, taip, aš tarp turiu menį. Pats klausimas techniškai, tu gali paklausti, bet vat, tu gali, jeigu tu empatiškai to klausti, arba protingiau tą klausti, nu, tu turi suprast, kad žmogui priejas ir tu random klausi, kur gyveni, nu, what the fuck, jis tam nepasitikė, jis nepažįsta, bet čia yra ta empatija. Kaip aš įsivaizduoju, kad tu pagalvoji, kaip kitas žmogus jaučias toj vietoj ir kaip jausis, kai tu paklausi jam, žinai, tą klausimą, kaip jisai reaguosi tą. Čia, nu, toks, bet nėra to. Ir nu, anyway. Tada, palačiam, tada nežinau, tas vat buvo dar video, kur pavyzdžiui, tas jo prieimas ir čia vat pokalbį buvo, ne, man atrodo, kažkur. Aš jau mano reikalas iškur. Nu vis tiek, tai mes. Jo, jisai su to žmogu kalbėjo, beje, šitas žmogus man patiko. Čia jie truputį kalbėjo, žinai, ir tada jis, čia daug kartų, aš tik taro, daug kartų jis numeta tiems kitiem benamiam ar ten bomžam, ar nežinau, kaip ten juos vadinti, žodžiu. Tokį numetą, tai aš irgi bomžas, tipo, žinai. Gyveni, iš kur, nu, pajamas, kaip tu perki? Aš jau mano reikalas, iš kur. Nu, vis tiek, tai mes dabar kolegos esam, pasidalink. Mes ne kolegos esam. Nu kaip, bendradarbiai? Ne, bendradarbiai. O kas sakė? Kaliukai, aš tau sakau, tau nuotik. Pavyzdžiui, ši čia, nu, vėlgi, aš nežinau, kiek iš čia nuo širdžiai, bet kiek kontentui daro. Bet, pavyzdžiui, čia vienas iš tų epizodų, nes jis keliem tai padaro, kur prieina, tai mesgi kolegos yra. Nu ir blėt, čia yra, tu negali taip daryti. Nu, tu gali taip daryti, bet tau nereikia taip daryti. Tu neturėtum taip daryti vėlgi, jeigu turi empatijos. Jeigu tu supranti, kad šitas žmogus ne antrą dieną butelius renka Vilniui, kai iš tikro ten nėra benamis ir panašiai, kai jis greičiausiai bus praėjęs daug. Ir tu prieini, ir čia toks, žinai, nu, toks gaunas traumos minimaizinimas arba kito žmogaus vos ne minimaizinimas patirties. Nu, taip, įsivaizduok, aš nežinau, gal pavyzdys, žinai. Ten kalbatės, žinai, kalbatės su draugais, ne? Su draugais kalbatės. Ir draugas pasako kokią istoriją, ne, kad blemba, ten tarna, mane užpuolė, žinai, belenkaip užpuolė, aš ten gyniausi, man sulaužė ranką, peršovė, plauti, ten ne, petį kokį, nežinau, subadė, ir tada tu toks sakai, eina, savo, jo, ble, man irgi, aš, jo, žinau, seni, jo, žinau visiškai kaip jauties, jo, aš esu įsidūręs į pirštą vieną kartą su adata. Nu, tipo, no, you don't. Taip tas toks, ir jis eilę kartų eina prie iš tikro benamių, kurie matos ten arba alkoholikas iš tikro, arba, nu, matos, kad nelengva gyvenimą gyvena. Ir maždaug, jo, aš irgi benamis, aš irgi kaip jūs. Nu, ne, tu nesi. Ir čia vat toks, nežinau, vienas iš tų tokių man red flagų, kur aš ir sakau, kur atrodo, nežinau, nu, ar tu mastai, kaip kitas žmogus jaučia savo toj vietoj, ką tu jam sakai ir, žodžiu, toks pasidaro man, tarkim, toks vaibas. Matau, čia vienas gynėjas yra, jam pohui net neklauso iki galo, jau iš karto, ne, glysti, tu ne taip, prašai, negalti, sakai, chill, nusiramink, jis ne tavo draugelis, aš ne tavo draugelis, gali paklausyti neapsimyžęs. Ir aš savo nuomonę sakau, tai tu tiesiog, Jesus, jau 5 eilutės jau prirašė. Aš 5 eilučių neparašiau, tai tu biškai sakau. Tada
Jo, tas mes kolegos buvo. Pala, koks čia buvo pokalbis, pala. Ką aš čia užsirašiu? Ai, čia tas pats yra, jo, tas pokalbis. Gan įdomus buvo, bet jo. Tai aš vis dar, tai tokie mini momentai, nu blin, kur man atrodo kažkas blogai yra. Ir paskui aš mašiau, kas iš tikro blogai. Tai va toks, va aš matau, toks kaip empatijos nėra. Toks minimizina va tokius kitų žmonių patirtis. Tada aišku, tas yra, kad aš benamis, ne? Ir aš sakiau tą praeitą kartą, kai žiūrėjau. Viskas tvarkoja su to eksperimentu, kontentas yra kontentas, bet kai tu kartoji tą, oi, aš čia rimtai, benamis kaip ir visi kiti. Nu, tipo, ne. Visiškai ne. Tu, ir jis paskui tą parodo, tipo, kad kol tu taip atidavai ten, ar pervedė pinigus, ar atidavai pinigus, okei, okay, argumentai silpnoki, tu dar jų negirdėjai, seni, tame aš tau ir sakau, nusiramink, nebesispjaudyk, nebirašinėk, jo paklausyk. Tik pradėjau pasakot. Tai, jo, ką norėjau sakyti, plėt. Vienas tiesiog ardo šiat ir galvoju. Ple. Ajojo, tas. Ir aš tą Discord irgi rašiau. Nu, blin, gerai. Tu darai projektą, okei, okay, tu gal ir atidavai ten pinigus viską ir panašiai. Bet tu tada eini prie benamių, ar ten žmonių, kurie va, su problemom yra, nu ir tu jiem moralizuoti pradedi. Ir tada dar taip moralizuoji, atrodo tarsi nesuprasdamas, kad tavo aplinkybės nėra tokios kaip jo aplinkybės. Ir tu iš tikro ne taip viską patiri. Ir kol tu tikrai pastatėjai savį tokią vietą, ir aš tą suprantu, tau reikia irgi suprasti, kad tu nesi tas pats su žmogum kitu, kuris tikrai yra benamis, kuris galbūt turi psichologinių problemų, kuriam skauda viskas jau 5 metai, kur negali nei bonkių rinkti. Ir pavyzdžiui, tada matau epizodą, prisimenu epizodą, kur, jo. Alio, renku bonkį, užsipisau belę, kai būna kelio, nėra šiukšlinių, tiesiog nežinau maršrutų. Bet naktis paaudžia, supranti, naktis 16 eurų plus pavalgyti. Pradėjau mąstyti, kad jis pas tą bombą, pas tų bombžų gyventi, nes nėra variantų. Tai davai, dėl dragelį, reikia toliau darbuoti. Ne, turi ausinį, nepasiemi. Jo, jis su telefonu kalba su draugu, pasako, kad jam sunku. Dabar, nu, tiesiog, aš nežinau, čia emocinis intelektas, gal empatija, aš nežinau, čia viskas man yra red flagas. Dabar, nes kai tu tą padarai, ir tu tada po 5 minučių pasakoji, o jo, aš benamis, kaip ir tu, tikram benamiu. Seni, tu turi draugus, kuriem tu gali paskambinti ir pasipasakot, kad tau blogai yra. Dabar, vėlgi panaudoju, ar empatija, ar logika, ar ką nori, ir dabar, ar tu gali įsivaizduoti gyvenimą, kur tu neturi draugų, kuriem gali paskambinti, pasipasakoti, kur tu negali vaikščioti su savo ten, nežinau, kėdais, su mintim, kad tu, jeigu ką iš tikro, turi savo sveikatą, turi kaip ir profesiją turi ir tave priimtų dirbti, tu nesi nevilty. Ir tu vėlgi neturi jokių psichinių ligų, tarkim, gal ar nu, panašiai. Bet dabar, blema, nu kiek benami iš tikro bus su priklausomybėm, su fiziniam problemom, nuo kurių jie ten numėgina pabėgti, ir jie neturi kur kreiptis. Jie neturi to support grupo. Jokio. Kiek yra daug dalykų, kurie įeina, kad benamis lieka benamis. O nėra taip, kad tiesiog paimk ir išlipk. Net jeigu kažkokia profesija turėjo kažkada. Tai yra dabar tiek daug jau užsikrovent viršaus, kad net jeigu norėtų dabar būtų sudėtinga, reiktų ir addictioną kažkaip mesti, kai to benamio support grupas yra kiti gerintis benamiai. Ne tavo draugai, kurie ir patarimą tau gali duoti, ar dar kažką, ar supras tave, bet kiti benamiai, kurie, nu, ir tiesiog tas toks moralizavimas, tu tiesiog tikėk karma, seni, ir kartok savo ir tu, ne, nu nėra taip paprasta ir tu turi tą žinot, bet vat kai jis tą taip pateikia, loju, ar tu specialiai tą sakai, bet tada jeigu specialiai skamba labai insensitive,
Jeigu nespecialiai skamba, kad tu nesupranti tiesiog. Nežinau. Tada. Jo, čia tas moralizavimo pavyzdys tas buvo. Pagrindinis dalykas. Nusimest gertų reikia. O žinai kaip nusimest? Tau tik kiek. Tas tai tiesiog mane trigerino. Sakau, čia pagrindinis dalykas. Nusimest gertų reikia. O žinai kaip nusimest? Tau tikėjimo reikia. Tu mintyse sakyk savo. Aš tikiu, aš nebegiriu. Aš tikiu ir tu kartok. Visą laiką kartok. Tu savo užprogramuosi tikėjimą. Supranti savo tikėjimą. Ir viskas, tu vėsi. Nes yra pagrindinis dalykas tikėjimas. Bet gal tu ir tiesiog. Tai aš tau sakau. Kuo pasivardu? Eduardas. Eduardas. Čia jam papasakai trumpai. Pakartok. Aš tikiu, aš nebėgiu, bet esamuoju laiku. Pakartok. Kiekvieną dieną bet kartuosi mes. Esamuoju. Taip, daryk, bet kiekvieną dieną daryk. Pamatysimės, aš to sakau. Bet tau reikia. Beje, ši čia, aš, nu, pati idėja, aš puikiai suprantu. Jis yra fain, jis yra tvarkinga. Tipo, ir netgi jam girtam prilipo, tipo, sounds good, tipo, all good. Bet va tas ir moralizavimas, kai jo neklausė. Ir tada pasakymai girtam žmogui, tiesiog kartok savo, tikėk. Okei. Okay. Jis kartojo savo? Jis metė alkoholizmą? Viskas išspręsta jo? No shot. Ne ta problema yra, kad tikėjimo trūksta. Aišku, čia nepisiproto dėl pačio tikėjimo, kad čia absurdas yra tas, bet nu jo, tu tipo, iš dalies jo, nu, vėlgi, aš esu už tai, kad tas tikėjimas nebūtų iš vis kaip konceptas, tarkim, bet, nu, kaip sakau, tas tikėjimas turi, va, ta, kaip religija, turi keletą tokių mūsų visuomeniai pliusų, kur norėčiau, kad pakeisti, kad iš kitur mes tos pliusus duotumėm žmonėm, bet techniškai jo, kad ištrauk žmogų ten iš visokių tokių blogų dalykų, reikia išplauti iš esmės smegenis, vos ne, ten, tai jo, čia ateina į vietą tas tikėjimas, bet anyway, tas pasakymas, okei, okay. Ir čia mes perinam prie to kito jau red flago, čia viskas, ką aš paskui, man toks vat red flag yra, kažkas man nepatinka tie dalykai, kaip jis approachina, kaip jis daro, ir bet va dabar mes einam prie to jo, to moralizavimo, tos karmos ir tikėjimo ir panašiai, ir blemba, ta tema aš esu kalbėjęs ir su jumis streamer, ir su savo draugais, gan įdomi tema, filosofija labiau. Ar tu turi moralus, pavyzdžiui? Nu, kada tu turi stiprius moralus? Arba ar galima moralus tos vertybės turėti netikinčiam į dievą žmogų ir panašiai? Tas senas geras klausimas. Dabar jisai vat pasakoja, kad jis į tą karmą tiki. Ir todėl jisai elgiasi gerai su žmonėm, nes jis tiki karmą. Tipo, ką padarysi? Nu, tas atgal ateis. Nu, blin. Okay. Ar tu iš tikro turi moralą? Kažkokį tą? Jeigu tu darai gerą dalyką, tik tam, nes bijai baudos arba tikiesi kažko, kad tau geros bus. Grįš atgal, kad, tipo, kad tu gausi kažką iš to. Nu ir, nu gerai, techniškai ne. Techniškai ne taip ir veikia. Jeigu tu darai gerą darbą panai ir tu tikies, kad jinai tau vakare pizduos, ten, nu tai tu tiesiog dalbajobas esi. Tu negali sakyti, aš labai geras žmogus. Nes ta pačia akimirka, kai ta pana tau neduos, ko tu tikėjais, tu atsisuksi ją ir ją kurvą išvadinsi. Ir ji nusipelnys to, netgi tau nedavė. Tu taip gerai su elgiais, bet nedavė tau. Ir blemba, aš galvoju, nu, mes matom realiai šitą daug kur. Čia prisimenat Lėkstutį ir Vaitkų? Kai Vaitkus yra šaunuolis ir aš jį remiu ir parašus renku. Dabar kodėl tu tą darai iš savo geros dušės? Fuck no. Tu tikiesi, kad būsi valdžioj vieną dieną. Su juo jį iškelsi. Tu tikiesi kažko. Ir kas buvo, kai Vaitkus atsuko nugarą Lėkstučiui? Išsižadėjimas, aš tau spjaunu dabar į veidą, tu visą laiką buvai melagis. Ir tai yra visą laiką tas. Visą laiką tas yra. Ir, nu, ir aš blemba galvoju apie tą, nu, tik į karmą. Čia, aišku, yra absurdas. Tu debilas, jeigu tik į karmą. Literaliai. Ten veiksmas, atoveiksmas. Aš suprantu, kaip filosofija, suprantu tą, bet
Bet gerai, nežinau. Ir tada einam toliau, ne? Ir tas buvo tas, kur žmogus, ar kur mes žiūrėjom tą video, kur išneka, ten jam komplimentą davė, kai jis ten klėdi, kad ten va, čia tai buvo, nes aš karma tikiu ir man čia grįžo, nes sakiau komplimentus. Tai tu sakėjai komplimentus vien dėl to, kad tikėjais, kad tu grįž ir vien dėl to tu geras esi? Nu, tipo... Gerai. Bet tada, tai šitie vat mano tokie, nežinau, ar jis turi moralus, ar ne. Aš vėlgi, aš nepažįstu to žmogaus. Aš mačiau video editintus, netiesioginius, editintus video. Aš nežinau, koks jis yra žmogus. Bet tiesiog tuos video žiūrint, kokius jis pateikia, nu, aš matau red flagų žmogui. Dabar, aš gal esu šiaip nepatiklus žmogus. Aš mačiau gyvenime tikrai blogų žmonių. Aš mačiau manipuliatorių. Aš žinau, kaip tai veikia. Pats esu manipuliavęs žmonėm. Aš žinau, kaip tai veikia. Aš baiminuosi visą laiką labai per daug pozityvių žmonių. Nes galų galėje nėra nuo širdus. Baiminuosi labai gerų žmonių, šiek tiek prisisaugau. Nes joks žmogus nėra tobulas, joks žmogus nėra. Bet kai tau patikinė tik tobulą pusę, aš nepasitikiu tai žmonėm. Ir gal čia mano tiesiog nepatiklumas kažkoks ar kažkokios asmenės traumos, bet yra kaip yra. Ir toks savisaugos instinktas gal tokius, va, kaip red flagus ir pamato, bet nežinau. Bet tada mes prieinam prie paskutinio, to veidmainiškumo. Kodėl, va, sakau, kad aš tiesiog nepasitikėčiau šito žmogum ir aš nežinau. Veidmainiškumas, ne? Dabar, kai patikė save vienaip, bet tada momentais tu pamatai biškį kitą žmogų. Biškį kitą žmogų. Ir vienam iš paskutinių epizodų aš tą labai jau pamačiau aiškiai. Bent jau aš pamačiau, nežinau, ar jūs tą matėt. Ar net yra tai, ką aš matau, nežinau. Dabar tam pokalbį su draugu, nu, bazaras biškiai maroziškas, aš tiek pasakysiu. Ir aš labai gerai žinau marozišką bazarą. Tai, kai su draugu kalba, ble galvoju, eisiu pas tos bomžus mėgoti... intonacija bišk maroziškas. Klaipėdoje augas šiuo, aišku. Bišk maroziškas. Ok. Bet tada buvo šitas momentas. Va, kur čia? Tada buvo šitas momentas, kuris valgė ir... Eik išmės šiukšlės. Gerai. Visų pirma, šitas pribėgimas, nu, Jesus Christ, vėl empatija, kažkokį suvokimą. Žmogus visų pirma išsigas. Tu gali tą padaryti daug ramiau, o ne pribėgti iš nugaros prie žmogaus, šaukti. Ir tada išsimės šiukšlės. Ką tu, ar... Aš nežinau. Gerai, nesvarbu. Bet čia nesmėnėt. Čia dar net nesmė šitam teiginiui. Nemalonu. Pats ateini. Zinga, aš galvoju, tu muštis nori. Kokį muštis? Jo, net jis pasako, aš galvoju, tu muštis nori, tipo, what the fuck, čia tiesiog, okei. Okay. Tiesiog sutvarkyk savo vietą. Jo, bazaras, jai. Dabar gerai. Galvok, tai gazinu, jai. Tai aš negazinu, tiesiog. Teisybė aš... yra teisybė, nu, tai, jo, bazaras, jai. Dabar, aš, jo, kas bus, kai jisai mėgins prie prisipist? Iš tikrųjų, mėgins biškį prisipist, kad tipo tu irgi neišmetėjai savo, nes ten ar kečupo, ar kažko ten stalo paliko dėmę. Kas yra nesąmonė. Bet kaip tas herojus mūsų benamio kailė, karmos draugas, kaip jis reaguoja? Čia biškį. Jis paskui įsimetė, bet čia liko įgės dalelė jo ir... Nedirbu, nu aš tiesiog, nu pats pagalvok, tu ateisi irgi, jo. Pats pagalvok, ateisi irgi valgyti šiukšlių, tai bus nemalonu pačiam. Tai... Tai pas mane viskas tvarkoja. Nu, ką tvarkoja? Tai... Tu žiūrėk, tu čia jau prisipisinėjai prie manęs dėl šūdų, tu vantė. Kuruot, pažiūrėk į savo šiukšlės. Nu ir čia full on marozas įsijungia. Tu čia, blėt, prisipisinėjai, tu kurva čia... Visa pagarba dingo, visa ten... Ir
Tas yra man, blėt, tas nenuširdžiausi dalykai, kai žmonės taip daro. Aš nekenčiu, kai žmonės taip daro. Tipo, apsimetinėja, kad pagarbiai elgės. Ten jūs vadina viską, bet tada už nugaros jos daunais vadina, žinai. Arba šičia, tai netgi vienam sakiny. Moralizuoja, tu elkis šitaip, išsivalyk viską, ten jūs sako, bet tada visų pilnų jungia marozo, tu kurva, ką čia prispisneik, duhas, jūs dar pasakyšė. Tipo, manęs dėl šūdų, tu vantė, kurva, pažiūrėk į savo šiukšlės, kiek jūs palikot, ir pas mane du kažkokie šūdeliai prisipisnėja čia kažko nahui. Nu, taip, holy shit. Ir čia yra editintas video. Čia yra editintas video. Čia nėra live, kur... Čia yra editintas video. Dabar... Veidmainiškumas tas. Kai tu kuri video, kur, vat, aš tapsiu benamiu, rodai red flagas po red flago, kur tu... Ar tu empatijos neturi, ar tu gazni žmonės vietom, tada moralizuoji apie karmą. Kas antrą moralizuoji, kad ten tavo pasirinkimas iš tikro, tu tiesiog nebūk bomžu, nes pats nusprendėjai pasirinkti ir gerti, pohui, adikcija neegzistuoja, nieks neegzistuoja, tiesiog. Ir tu patiki save, nu, va tokį, pieši tokį paveikslą iš editintų video, tu aplaudini juos internetą, bet tada, va, netgi tavo editintose video, va toks momentas, nu, kur tu tiesiog dingo, visa pagarba ten ta, visi tie moralai dingo, ir tu atrodo, jį to grimtai, vos, nu, ne tai, kad pizdinsitės čia, bet tiesiog, kurva, ką tu čia, nok, prispisai, tai pradė varyti. Smarkus skirtumas yra. Kai elgiasi gražiai, patiknėja gražiai, aiškina, kad moralus turi aukštesnius už visus, vos, ne, panašiai, ir tada šitai pasikeičia, drastiškai pasikeičia žmogaus elgesys ir visas žmogus. Dabar, I don't know, nu, negaliu pasitikėti tokiai žmonėm. Ir visus, va, tokius, va, sudėjus, nu, realiai, man yra vienas mega red flagas šitas žmogus. Iš to, vat, ką matau, kontentas tipo fine. Kontentas fine, viskas tvarkoj, bet, nu, su žmogum šito nepasitikėčiau, tipo. Vėlgi, aš jo nepažįstu ir nesu šnekėjęs, bet tai, ką matau čia, nu, nežinau. Yra tokių dalykų, kur tiesiog, bet kok, realybėj, nu, pažinočiau tokį žmogų ir matyčiau, kad taip elgės, nu, niekaip mano draugus nebus. Taip, tiesiog, no shot. Man negali būti tokie dalykai, kur reikia second guessinti. Ar čia žmogus rimtai kalba, ar čia jis dabar kažkokį veidą užsidėjęs ir po akimirkos jau rėkti galės. Tipo, nežinau. Čia yra editintas video, vadinasi, jis turėjo pasirinkimą visą tai ištrinti ir to nerodė, bet parodė, vadinasi, rodo visą visokį. Ne, tai vadinasi, kai jis nesupranta, kaip žmonės, kai tu supraši tą dalyką. Ir čia yra vienas iš tų dalykų, kai tu iš tikrųjų neturi empatijos, tu negali labai pagalvoti, kaip žmonės interpretuos tam tikrus dalykus. Todėl jis ir elgiasi taip, kaip aš sakau, be empatijos su daug žmonių ir jos gasina ir viską. Nes jis negali ar neturi to, kad pagalvoti, kaip jie galvos. Todėl, kai editina, tokiem žmonėm atrodo, kad tu sakydamas, kad aš esu geras, aš esu moralus, tikiu čia vertybėm gerom, kad tu apgausi ir įtikinsi taip žmonės ir iš tikrųjų jie tave taip matys, nes tu galvoji, kad būtent taip ir veikia. Bet empatija būtent ne taip veikia. Ir kai tu įdėti tokį video, daug žmonių, kurie galbūt dylino su abusing žmonėm, kurie iš tikrųjų abuseriai yra, kur tu žinai, kaip jie veikia, kur tu esi patyręs, kaip jie veikia, kur prie šeimos stalo jie pats geriausias vyras ar mergina, whatever, tipo, ar žmona ar vyras, pats geriausi. O tada namie tave baladoja. Supranti? Ir atpažįsta žmonės, bet ne visi. Nu, vis tiek, ne visi atpažįsta. O tokie žmonės, kurie empatijos tos, vat, ilgai neturi, arba apie tai nemasto bent jau, ir galvoja, kad, nu, jeigu tu kartosi, va, tokius dalykus pasakosi, tu neišsiduosi, tipo, kitais momentais, aš net nežinau, vėlgi. Čia yra mano nuomonė. Vėl, jūs galite visai kitaip galvoti, man tai yra visi red flagai, kad žmogus arba neturi empatijos, arba emocinis intelektas kažkur čia užstrigęs kažkoks yra, arba nemasto, ką daro, arba specialiai mėgina reakcijas, kas ne, nemanau, kad taip yra. Tada tikrai nenuširdus yra ir čia tikrai taip, man atrodo. Ir jo,
ar jis iš tikro turi moralus. Man atrodo, kaip ir daugelio tikinčių žmonių, kai jie iš savo tikėjimo gauna moralus, jie nėra tvirti ar stiprus. Bet jo, nežinau, čia... Nežinau, sunku. Nes vėlgi, aš savo mintyse, nu, kaip, nenoriu sakyti, kad aš 100% dabar žinau, kai jis toks ir toks ir... Ne, aišku, ne, tipo. Bet red flagų aš matau. Man sunku pasitikėti būti tokiu žmogum. Aš nesijaušiu prie jo gerai ir saugiai, nes aš nežinau, kur jis stovi. Tipo, nu, palyginkite, ne, nežinau, gali su manim lyginti. Iš tikrųjų, gali su manim lyginti. Kiek kartų į dieną aš užvarau šitaip, kaip jis užvarė ant to žmogaus kiekvieną dieną, tiesiog ant kažko tu kurva nachui, ant šito Dolphin the Flipper, netgi variau, gal ne taip, bet tipo, bet čia, nu, jokio vaiminiškumo nėra, aš nepardavinėjau savęs kaip superior visiškai ten, ne, labai aiškiai tą, ką matot, tą gaunat, užtriginis mane, pasiūsiu nachui ir iškoliosiu bet kokį, emocijos mano, viskas yra vietoj, ir mato žmogus tą, ir viskas, bet šitos video jis ne taip save pateikė. Ir kai pričina apie tą karmą, ne tokį save pateikė. I don't know. Techniškai jis turėjo priežastį, I guess, prie ko prisipist, bet jo, žodžiu, nežinau. Nemašiau šią daug, I guess, 15 minučių pagalvojau ir nu, padariau tą tipo tokį monologą. Bet jo, kontentas, idėja gerai, viskas gerai, bet žmogus man tiesiog rodo per šitos video, vėlgi jis pasirinko tai rodyti, I guess, editindamas, bet per šitos video žmogus displayina man daug red flagų, kur aš sakyčiau, jo, empatijos nėra, moralai questionable ir veidmeniškumas, tas nenuširdumas toks kažkoks, kur aš nežinau, koks jis žmogus, aš nežinau, kur jis stovi, man pasitikėtų, kai žmonėms sunku. Bet čia gali būti grinai mano savybės tokios nepatiklios, kur jo, kur esu matęs, žinai, tų visokių abuserių ir panašiai, tai jo, nežinau, bet dabar jis naują epizodą tą padarė, tai reikės pažiūrėsim tą naują, dabar pareaktinsiu. Labas rytas, pusryčiai, kaip visą laiką pas mane, ir ką šiandien, kokių naujienų, tai buvo atvažiavęs tas direktorius, ir taip iš jos išnekėt, kad vis dar čia kažkaip neišsikeliam, nes... Bet įdėjo viename kalė 10, paskutinis epizodas, nežinau, čia viename oras pabaiga, gal jis neklikbeitina, va. Jisai, žodžiu, čia visi, kaip suprantu, nemoka, aš vienintelis geriausiai moku. Ir jisai tokį spaudimą čia visiems padarė, kad, tipo, maždaug davai, čia susimokat arba pizdinat lauk. Dėl manęs nieko, aš, tipo, už 10 dienų sumokėjau vakar, tai kaip ir saugus toks esu. Bet kažką sako, jau, tipo, galvoja apie įkelimą čia pas mane, tipo, nes, sako, per mėnesį galėtų išsipildyti čia. Tai tokias naujienos. Paskui... Dar viena naujiena, monetizationas pagaliau šiandien galima aplainti, pirmą dieną. Tai bandom iš karto aplainti. Na, čia atsilieka jam yes, video. Yes. Beis ten pinigus vis tiek gaus mėnesį kartą, kai surinkai ten, atrodo, 7 ar kažkiek eurų, tau perveda, bet jeigu per tą mėnesį, žinai, nesurinkai, tada ten mėnesio gale kažkada, tai reikia kito mėnesio laukti. Žodžiu, aplainsiu šiandien monetizationą YouTube'o. Ir tai čia nebus taip, kažinai, iš karto rytoj gaus pinigus iš YouTube'es. Viską pasakysiu jums, parodysiu, viską neslėpsiu nieko, ta prasme. Kaip yra mano gyvenime, taip ir bus ekrane. O aš valgau, paskaitau termus, čia dar montuoju arbatėlę, nu ką. A, ir šiandien... Man atrodo 70, aš nepamenu kiek... Nes prisimenu, man atrodo, pirmą mėnesį, ar ten pirmus du, net nepamenu, ar gavau ar ne. Bet kad ten yra kažkokia, palašiai, įsijungti, galiu kažkaip pažiūrėti. Yra tas thresholdas, kur tu turi surinkti, kad to mėnesio apskaitoj ves, nu, pervestų tau. Nes dabar tiesiog kas mėnesį gaunu. Bet nematau, bre, nerašo, čia man atrodo įrašydavo YouTube earnings. Nežinau, ar 7.5, ar kažkoks toks buvo thresholdas, man atrodo. Septy mažiausiai, tai okei, jau. Reikia pasiskaičiuoti. Aš atsens ir įsijungiau ir ten nebuvo, tai nesikapščiau daugiau, bet jau. Anyway, jo, 7 tada. Šiuo metu yra 9200 subscriberių, įkeltą 5 video. Daugiausiai peržiūrų turi 10 eurų per dieną. Renku tarą Vilniaus mieste iš šiukšlinių 72 tūkstančiai.
Paskui, kada aš čia atvažiavau, noriu pasižiūrėti. 18. Šiandien yra 18 mano naujo gyvenimo diena. Žodžiu, ne viskas dar taip greitai. Reikia dar AdSense akounto, kurį ką tik užpildžiau ir... True. Jis tipo truks patvirtinti apie vieną dieną, bet kartais tipo ir iki 2-3 savaičių. Ir dar turės YouTube'as peržiūrėti mano kanalą, ar viskas tvarkoja, nu ir dar reikės laukti. Nu dėja praleidė, aš pusvalandį turbūt pasakau, kodėl, tai jau teks atsisukti. Žodžiu, dar reiks palaukti. Ką, varau į miestą, nufilmuoju tokį, nu, sugalvojau žaidimuką, tik labai pačiam nejauku. Nes teks kaip ir prašyti pinigų, dabar kuriu strategiją, kaip pasakyti viską žmonėm. Žodžiu, esmė tokia, noriu iš kiekvieno žmogaus pasiimti po eurą ir 80% atiduoti kažkokiam žmogui, 20 už darbą pasiimti procentų. Ir jo, man nerodo ten, aš dar sakau, AdSense payments, aš ten ir buvau, žinokas, man ten nerodo. Pala, kurioj vietoj tu tą matai? Pala, aš galiu. Kurioj vietoj? Aš dabar esu, čia nėra info jokios, pažiūrėjau. Aš šitame ir esu, tipo, ir kur tu matai, nuliukai, tą? Čia mano paskutinis last paymentas, kur 4.17. Ok, talentai. Ir čia į dieną jo grinai, plia, į dieną būtų imagine. Aš beje screenshotus payment info, ai ble, aš ten nenoriu palaspausti, nes nežinau kokia ten info bus. Tenais rašo? Jo, paid monthly if the total threshold 7, jo ten rašė, okei. Okay. Jo, gerai, žiūrim toliau. Taip padovanojot gerą emociją, tiesiog žmogui kažkokiam, tokiu būdu išsidirbti. Bet labai einu ir nežinau kaip... Kažkaip labai nejaukų prašyti. Nu, kaip, nu ir galvoju, kaip čia pasakyti, kad taip nes nežinau. Ne. Atrodo, sunkesnis darbas bus negu bonkės rink. Bonkės rink, žinai, eini ir renki. O dabar reiks daryti per prievartą ir kažkaip taip nelabai faina. Nu, bet manau, priprasiu. Gal vienas, kitas, trečias ir priprasiu, bet jeigu bus... Wait, kaip... what? Provide your Ireland tax info? I'm not from Ireland. Čia YouTube'o kažkoks. Reakcija į pradžią, tai gali viską numušti. Ir prie to pačio paieškosiu savo senuko. Su mėlyna strukė ir žyla barza. Ir kadangi čia pas mane kaip ir nori kažką galimai kels kažką ateity, tai gal aš įsikelčiau tą senuką pas save. Bet aš labai tiesiog bijau, jeigu aš nefilmuočiau, tai viskas okay būtų. Bet kadangi aš filmuoju, ir tas darbas nėra lengvas, nes ir reikia ir filmuoti, ir montuoti, ir galvoti. Ir pasiryšti, nu žodžiu, yra reikalų, tai aš tik bijau, kad man nenukristų kokybę viso šito dalyko, nes miegas labai svarbu. Jeigu būtų monetizuotas kanalas YouTube'as, tai net neimčiau tų 20% už tą darbą, tiesiog va, už YouTube'as man sumokėtų. Aš tikiu, aš galiu, aš tikiu, aš padarysiu, aš tikiu, aš nufilmuosiu šiandienos video. Aš tikiu, aš padarysiu, aš tikiu, aš galiu. Aš tikiu, aš esu drąsus. Aš tikiu, aš įgyvendinu visas savo idėjas. Aš tikiu, aš įgyvendinu visas savo idėjas. Labą dieną. Labą dieną. Šovė, ignora. Pirmas ir šovė, žiaurų ignora čia. Ai, kaip dismotivacijos dar. Okei. Okay. Nu, taip pat su ta savi įtaiga, aš neturiu problemų. Tu, žiūrėjau. Asmeniškai žmogus sudaryk, ką nori. Tu tikėk, tu pasakok savo, tu... I don't care. Tikintieji, I don't care. Problema, kai tu pradedi tą mokyti kitus, moralizuoti po kitus, ar ten transliuoti, tada aš jau turiu problemą, aš kritikuosiu ir panašiai. O kad žmogus savo sako, savo tą motivaciją, nu, tipo, tu, kas tau veikia, tu tą daryk, I don't care. Tai čia fine. Tada, aišku, žmogus nenori su aš nekėti, kaip priskabinėja, okei, okay. Nu čia toks. Aš tikiu, aš padarysiu. Blemba, žiauriai spaudžia galvą. Tokį spaudimą žiaurų jaučiu, įtampą, kad čia reik sulaužyti savo blemba. Nu, man nejaukų prašyti, nežinau. Taip per prievartą, kad reik prašyti žiauriai. Ne. Fū, kaip sudėtinga. Labutis.
Labas. Darau tokią akciją, padovanu gerą emociją kitam žmogui. Aha, renku iš žmonių po vieną euriuką ir kažkam atiduosiu random visiškai žmogui vienam. Ok, bet aš su kortelė tik tai nežinau. Ai, nu tai čia cringe. Gerai, okay. Ačiū. Okay. What the fuck, čia tai kaip skameris atrodo jau. Per tą įtampą pamiršau pasakyti, kad 2% pasimysiu savo. Gerai, pirmas, what? Antras tiksliau priėjimas, kaip ir sėkmingas. What the fuck? Teigiamas. Labą dieną, darau tokią akciją, padovano gerą emociją kitam žmogui. Okay. Renku iš žmonių... Lietuviškai nekalba žmogus. Renku iš žmonių po vieną eurą ir atiduosiu viską vienam random. Okay. Nu, pasimsiu 2% iš tikrųjų ant už darbą. Okay. Ir viskas bus nufilmuota ir karmos draugas. Ok, nice. Neturim grinų, tai labai sorry. Nu, supratau. Jeigu man dėktų šikna, kaip pirmas dienas buvo, nu tada jo, laužyčiau savį ir ten įeičiau ir toliau ir prašyt, bet... Man šita veikla, man nepatinka. Aš darau dabar per prievartą būtent dėl video. Man patinka vadovanot gerą emociją, duot komplimentą ir panašiai. Bet čia aš jau žiūriu kaip įprašymą pinigų toksai pasipelnimo. Tai aš taip ir yra. Ir man tai labai sudėtinga, labai reikia laužyti save stipriai. Ir tas labai vargina, labai vargina. Dabar jaučiu kaip visą dieną dirbęs, galvoj su labai stipriai ten, nežinau, matematikos uždėtus. Rašydamas. Ir dabar, nu taip, aš suprantu, kad eidamas toliau... What the fuck? Aš gaučiau tų eurų, tikrai. Nežinau, ne dabar ar dėt, ar nedėt šitą visą epizodą. Aš šitą visą nelaikau kaip pralaimėjimą, o laikau, kad man šiandien nepavyko, kitą dieną pavyktų. Jeigu kitą dieną nepavyktų, dar kartą pavyktų. Trečią, ketvirtą, penktą. Nežinau, ar komentatų, neskaičiau komentarų, ar užmetė tokį. Nes kaip ir sakiau, idėją. Kaip Europolį filmavau tą video, pamėti šypsiną ar kažką tokio. Tai man irgi iš pirmo karto nepavyko. Reikia su kažkom šiaip pakalbėti, nes per didelio dabar tokia įtampa ant manęs sėdi. Noriu pakalbėti su kažkom laisvai. Nu, come on, seni. Jūs tai fainiai apsikabinot, galėsiu įdėti pas save į video? Jo. Jo? Gerai. Jo, karmos draugas. Nesat matę mano video? Ne. Gražiai esu. Ką? Aš išėjau gatvėje gyventi ir bandau atsigauti. Į gatvę gyventi? Ja. Bet jūs atrodo gerai kaip gatvėje gyventi? Nu, aš jau atsigavau. Tai jūs dabar turit namus? Nu, aš hostelį gyvenu už 5 eurus per dieną. Ai, nu tai okei, kad čia ne gatvė. Nu kaip, aš atvažiavau į Klaipėdą, tai į Vilnių. Pala. Jis tuoj tu paaiškins, kodėl čia iš tikrųjų yra gatvė gyvenimas ir jisai iš tikrųjų yra bomžas legitimus. Pala, tu ne taip supratai. Hostelį gyvena, tai jo, jis ne gatvė, bet jis tuoj tu papasakos, kad jis iš tikrųjų... Okay. Iš Klaipėdos su 100 eurų. Ir sukis kaip nori, viskas patai. Okay. Ir jau esu 18 dienų. Aš įkena vienas panašiai. Kiek laiko galvoji čia taip ištempti? Visą gyvenimą filmuot noriu, o tiesiog. Sakyti, tai jau 10 epizodų jau. No, tokia idėja projekto tiesiog buvo. Okay. Ir viskas. Okay. Tai sėkmės. O, šiaip, nematėt mano video? Pasakyk man, kaip man tave rasti. Karmos draugas, YouTube'ai. YouTube'ai? Visur yra. Instagram'e, TikTok'e. Aš per Instagram'e. O galima jau? Ne, ten tik mažiausiai. Eit tiesiog. YouTube'e. Į priešingą pusę. Ne, į TikTok'e tai yra 600. Tave seka vienas mano draugas. Nu, va. Nu, tai yra. Okay. Reikom bonkės. Nu, tepiam eurų per dieną. Keturias, 31. Nu. Supratau. Gerai. O jums? Man 28 rytoj, o jam 27. Ačiū. Buvo. Seniai. Tai va. Supratau. Mes tai per gatvę. Gerai, ačiū. Iki. Viso. Ate. Gerai. Okay. Nu, biškio overstayed his welcome, bet, nu, I guess, bendravo ten, prašė kontakto, nu, tipo to, kaip prasti, bet, I don't know. Kaip pakalbėjimas. Ja, bent jau per gatvę nesiekė. Bent tiek. Dar komplimentą gau, kaip fainiai, iš viso. Jūs faini žmonės buvote iš tikrųjų labai. Man patiko tokia energija jūsų, šilta, abiejų. Ačiū, okay. Kad sutikau jūs. Iškart lengviau pasidarė, tai... Okay. Širdies. Ir žmonės, jeigu galite, ateikit pas mane į tą Instagramą, nu ten jų labai jau skurdžiai. Vos 2000 subscriberių, iš viso. Ta prasme, nu skurdus Instagramas. Pagal visas kitas mano platformas. Instagramas, karmos draugas taip pat. O ne.
Nu, aš nežinau. Aš bijau kažką sakyti, nes čia, nu, blin, aš užnuodėjau tą šaltinį pasakodamas visus atflagus, bet, tipo, aš noriu pašnekėti kažką. Tai aš noriu pašnekėti. Man yra negerai, aš noriu pašnekėti. Tai aš dabar prieisiu prie poros, kuri tik susitiko, apsikabino, interaptinsiu juos, pradėsiu filmuoti tam, kad aš pašnekėčiau. Vat, pažiūrėsiu, gal followings dar mane duosiu, žinai, followerį dar gausiu. Ir tada, va, gerai pašnekėjau. Nu, tipo, o kaip anie žmonės jautis? Kažkurioj momente kažkuriam buvo mintis, o kaip kiti žmonės jaučias? Ar jiems čia zaibys, kol seka jos ir kalba, tipo, ir pasakoja, nu, tipo, nu, tarkim. I guess noriai bendravo, bet vat klausimas. Tipo, va, matot, kam yra problemas to? Vat, noriai bendravo, ta mergina tikrai draugiška buvo ir panašiai. Esat girdėjo, kiek yra istorijų, kur bernai, kur panos atpasakoja, nu, atsakiau aš jam, maloniai bendravau ir jis ten kažką susigalvojo. Daug panų nenori konflikto, jos tiesiog bus malonios. Jos tau atrašys, jos bendraus, nes jos vengia konflikto. Nes nenori ir... Čia yra problema, kad negali ir nenori pasakyti ne, pavyzdžiui, griežtai ar kažką, nes bijo konflikto. Nes ant bet kokio psicho gali užsirauti ir tiesiog bijai konflikto ir, nu, tu ten paklausi, pabendrausi ir panašiai. O, tipo, apie tuos dalykus tu techniškai ir pagalvoji, kai taip darai, jeigu turi empatijos, jeigu turi suvokimą, kaip kitas žmogus gali jaustis toj vietoj ir panašiai. Dabar jam atrodo čia ir gal ir bendravo, vat, maloniai viską, bet aš savęs klausiu, ar čia, nu, net neklausiu savęs, nes aš niekad taip nedaryčiau, nes tai klėlį nėra, tipo, normalu, tarkim, vidury vos neapsikabinimo sutiko žmonės, sveiki, matėt mano YouTube'ą, nu, tipo, aš nežinau. Bet, tipo, paskui po to, sakyti, nu, kokie faini, noriai bendravo, nu, nežinau, gal ir noriai bendravo, bet man atrodo 9% jiems tiesiog bus cringe, jie tiesiog buvo mandagus ir malonus, jo, bet jie nenorėjo šitos interakcijos ypatingos turėti, tai jo, nežinau, bet vėlgi, gal jis tikrai visiškai to nesuvokė, arba aš nematau, kaip jie ten bendravo, nes čia biškai pakarpė, gal nežinau. O ne, tik atėjau į miestą ir matau, kad ten debesiukai negeri. Debesiukai reiškia lietų. Lietus reiškia reikia slėptis namo. Ką tik pamačiau, kad YouTube peržiūrinęs mano turinį ir tai trūks mėnesį laiko, kad gaučiau pinigus iš YouTube'es. Yep. Mėnesį laiko. Yep. Hello. Hello. How are you today? I'm good, how are you? O ne. Where are you from? Lietuvainė. Iš Lietuvos, o ne, nepasakyčiau, pasislėpė taip visas iš gavrų. O ką tu vartoji? Aš vartoju vienintelį vaistą. Ar čia Hari Krishnas tos mėlynos, tos mėlynos, tos oranžinės, nu kokia čia spalva? Ar ten tie rengęs, ar čia šiaip apsinešęs kažko? Nuo visų lygų, tai atidavimo tarnystė, Krišnai. Jep. Kaip važiuoji su ratais. Morkinai. Įsivaizduojat, kaip veikia? O, dieve. Kuo toliau to stiprėja poveikis, įsivaizduojat. Vat kuo toliau gyveni, kiekvieną dieną atsikeli vis labiau tokiai būsinai. Tai, nu, nežinau, ar tai sveika. Ne, kodėl tas? O kas nuo to blogiau? Kas nuo to blogiau? Nu, pasakyk jam. Išeini į gatvę, o žmonės, kokie įdomi. Ble, gerai. Aš... Jis negali tai padaryti. Jis negali tai padaryti. Žmogus, kuris pričina savo tikėjimą karmą, jeigu jisai kažkaip žemins dabar jo tikėjimą ar duhins jį, aš achujelins, bet aš negalis to taip padaryti, net jis nebūtų ant tiek tūpas. Krišnas dalelis, pau, kaip tu galvo kažkaip, kas tas. Nu, jau supratau, tai koks tavo tikslas? Neturėtų taip būti. Mano tikslas yra pasiekti Krišną. Aha. Jis labai toli, bet reikia pasiekti. Vat aš kaip tik turiu knygų. Vat kokią aš tikslą dabar bandau pasiekti? Mm-hmm. O čia iš Upanišado kaip tik... Pardavinėjai, žodžiu. Tavo tikslas parduoti knygą?
Nu čia, sakykime, išorinis tikslas. Ne visai parduoti, o išplatinti už paukojimą, įsivaizduoji. Nėra kainos, matot, kažkokios konkrečios. Na, kur paukojimas nueis, kur tie pinigai nueis? Į vienuolyną. Į vienuolyną? Čia ką tikėjimas padaro žmogui, by the way. O ką, tai ką vienuolynas veiks su tais pinigais? Nu, už mes... kas? Dievui? Bet virkščiai panaudos tarnystė Dievui. Nu, mes vienuoliai esam, taip. O Dievas kunigas? Ne, aišku, kad ne. Va Dievas. Tai jūs Dievui ką, nupirksit pavalgyti? Taip. Bet jisai nevalgo, jisai dvasiai yra. Kaip tai? Tai jisai dvasiai, jisai minta gera žmonių energija. Jam nereikia valgyti, jam nereikia pinigų. Apie kurį Dievą kalbi čia? Bet kaip mes tik tokiu būdu jį meilį ir galim parodyti? Ne. Kad mes atiduodam savo... Tarnystę galit parodyti. Tarnystė tai nereiškia, kad jam reikia pinigų. Padėti žmonėms, kitiems žmonėms, aš manau. Mes ir kiek galim padėdėm. Va čia parodyti, čia tu pasiela eina, sensa, kūne būdama ir toliau, ir taip tas ciklas tęsis. Bet žinai, abai susimąstys, kad vis tiek kažkoks dėsnis. Darau gerai, gaunu gerai, darau blogai, gaunu blogai, bet vis tiek darau gerai ir vis tiek gaunu. Fucking shoot me. Do it now, shoot me. Now. Fuck. Gaunu blogai. Susiteko susidarsyti? Taip, aš priemu kaip pamoką. O nebuvo minčių, vat kaip iš tokio ciklo įsiropštų? Neina tave gyvenimas moko, tu nesi tobulas, kiekvienas žmogus nėra tobulas ir tau atsiunčia gyvenimas pamokas. Ir tu arba išanalizuoji ir supranti, kad tai yra gerai ar blogai ir darai kažkokius pokyčius, arba nedarai pokyčių ir tave vėl siūs to ženklus, tokius tau blogus, visokius ir panašiai. Ir šiaip siunčia, bet kuo tu blogesnis, to tau daugiau blogių. Na taip, daugiau ugrė. O, bet ne visiek mintis. Čia yra tas mega kaupimas, beje, visų tų religijų, visų tų tikinčių. Čia yra tas koras kaupimo. Atsitinka blogas dalykas ir reikia tą kažkaip paaiškinti. Nes tu negali egzistuoti, žinant, kad tiesiog visata gali bet kas random atsitikti. Bet žmogus negali taip egzistuoti. Tiesiog mūsų smegenys taip veikia, nu, kai kuriuo egės. Kur, nu, tu turi rasti kažkokį paaiškinimą. Nu, kodėl taip atsitiko? Ir neužtenka to, kad tiesiog random taip atsitiko. Nu, čia, aišku, neinant į filosofiją random ar panašiai, bet... Jo, apelsinė, jo. Bet, nu, kad taip pat tiesiog atsitiko. Nu, turi būti kažkas, taigi, tokia dievo valia. Ar čia tau meta iššūkį, arba čia tau signalą siunčia. Nu, nes negali žmogus susitaikyti su to, kad blogas dalykas, kitas žmogus padarė kažkokį blogą dalyką, arba tiesiog susirgai kažkom ir atsitiko, ir jo gyvenimas niekas nežadėjo ir niekur neparašyta, kad viskas teisinga bus, ar dar kažką, bet žmonės negali taip egzistuoti. Ir jie atsisuka į tos tikėjimus, ieško, lygiai taip pat sąmokslo teorijos, tas pasitikėjimas tik ekstremaliai šūdais. Turi būti viskam kažkoks paaiškinimas. Negali būti kažkoks politikas, tiesiog godus, pavyzdžiui. Arba kažkas iš tikro atsidavęs darbą ir gerą darbą Lietuvai padaro. Turi būti viskas, taigi, kažkokio sąmokslo dalim, kažkokio grandiozinio dalim. Ir tu tada priklausai tam kažkam grandioziniam planui kažkaip, nes alternatyva yra realybė, o realybė yra, kad tu esi labai nereikšmingas, visatos dulkė, neegzistavai ir kai mirsi, neegzistuosi, visiškas atsitiktinumas, kad egzistuoji ir nieko čia nereiškia, nieko kažkokio grand reason nėra, per sudėtinga, neįmanoma, reikia kažko tikėti ir turim vat religijas, turim tą basic kaupimą ir Bet vis tiek, o nepavargsti mokytis, vat kad visą laiką reikia būti tokia... Tai visą gyvenimą mokysis. Tu bet o nepagalvoji, kad nuo to ištrūkti gali. Tai gal prisijungit prie mūsų? Aš sakau, aš tikiu tai, su kuo susidūriau, supranti. Tai žiūrėkit, galim padėti jums išeiti iš karmos, kam gauti už gerus darbus gerus, už blogus, kad... Galima daryti viską taip, kad bus tik tais Dievo malonę gauti. Kad gauti išeiti šitą karmą. What the fuck? Yra toks supratimas, tai... Mano karma. Čia nėra nei vienos ryšlios minties. Aš nežinau, ką jiem padaro. Aš visiškai neįsivaizduoju. Čia nieko nėra, net sakinio ryšlaus nėra. What the fuck? Yra abuse.
Čia yra tas tikėjimo nuodas, čia yra abuse, čia abuzina žmonės. Iš jų padaro nebe žmogų, čia niekas dabar jau yra, aš nežinau. Jesus. Aš džiaugiuosi, kad pas mane jinai yra. Nu. Beje, lygiai taip pat ir sektas tas rekrūtina, nu, ir, bet lygiai taip pat ir ISIS rekrūtina, lygiai taip pat. Jiem išplauna smegenys iki tokio absurdo, kad ten nieko nebelieka ir jie sprogdinas tada. Aš sakau, tikėjimas tiesiog blogis. Damn. Aš jaunesnis nebuvau gerietis toksai. Tai reiškia, iš praeito gyvenimo. Kaip per toli nueina, ne, tai aš sakau. Viskas turbūt kažkiek gerai susaiku. Gali būti. Aš jaunas tikrai nebuvau auksinis vaikas. Mhm. Buvau daręs blogų dalykų, aš išmokau pamokas. Ir šiuo metu darau tik gerus dalykus. Man atrodo, jūs žinot, kodėl aš prisijungiau prie Hare Krishna? Įsivaizduokit. Nes ratus dalina. Pataikot, įsivaizduokit, pataikot. Bet supratau, kad bet po to aš patekau avariją. Uh-huh. Maršina virto 3 kartus, vairuotojas prasipjovė vieną. Nu, visi gerai, kad liko sveiki, ten kasmelinė kokia. O ten mašina jau visiškai į laužą, ne. Bet aš jau tuo metu žinau karmos dėsnį. Supratau, kad jeigu taip man atsitiko, reiškia, aš ką žaliai, nu, kažkur prišikau, kaip taip sakant, kad man to... Visur tas pats, visur tas pats. Visą laiką, visur tas pats. Kažkokia trauma, kažkoks eventas, nesu kitokio atsakymo gavęs. Visą laiką dėl kažkokio sunkumo, kažkas gyvenime blogai buvo ir visą laiką atsisuka tikėjimą. Nu, vėlgi, tie žmonės, kurie atsisuka, ne visi atsisuka, bet tipo, tai yra, aš nesu kito atsakymo gavęs. Visą laiką tas pats, kažkoks įvykis, kažkur. Ir tada vietoj to, kad actually būtų geras support grupas, kad paaiškintų, nu, blin, nelaimingas susitikimas ir tiek. Ir nėra to. Ir tiesiog nėra to. Jo, čia seni, čia už tai, kad blogus darbus darėjai, čia dievo išbandymas, čia dievo valia ir viskas. Kai kurie žmonės yra labiau susceptible tam ir labiau patiklus gal ar mažiau to kažkokio turi ir mažiau atsparus yra, nu ir jiem, I guess, visiškai išplauna smegenis. Nebūtinai blogas dalykas, kad religija atsisuka, ar ne. Aš bent jau visą laiką gaudavau tos, kad tipo, nu, kažkokia trauma iš tos blogosios pusės. Aš nelabai esu gavęs, kad iš gerosios pusės kažkas atsisuka. Nesakau, kad taip nėra, bet aš bent jau nesu gavęs. Aš gal 30, tikrai 30. Ne 2, ne 3, gal 30 žmonių esu klausęs to, žinai. Ir visą laiką gaunu atsakymą, realiai istorijos dalis, ta pati būna. Kažkokia trauma būna, visą laiką kažkas neigiamo. Dėl ko žmonės vienai par kitaip ieško ar paaiškinimo, ar kad lengviau būtų, ar kažkas visą laiką išneigiamo. Bet... Tokiam galvos sumėti dėsnis karmas ir aš padėjau ieškoti. O kodėl tu pardavinėjai knygą, jeigu jūs ir taip gaunat aukų? Kad apsimėt, turi meni, kad mes gaunam aukų iš kitur, kad taip galėtumėm knygas platinti nemokamai. Turi tai jau meni, taip? Nu, sakykim, nu, tai taip. Nu, žiūrėk, yra... Nu, čia reikia visą mokslą studijuoti, taip? Čia kaip tik toje knygoje ir yra, kad... O, taip, kiek parodyti. Jūsų bendruomeniai narių? Lietuvoje apie 1000 kažkur. Mhm. Tai neturi atsakymo jo į šitą klausimą. Reikia viską išstudijuoti. Ne, dirba, bet ir taip. Čia ta logika, kai ginčia su Batniku YouTube ir numeta į tavo podcastą vietoj argumento 2 valandų. Čia grinai, čia aš turiu atsakymą, bet aš nemastau, aš nemoku mąstyti, aš nemoku net atsakymą sureikšti. Tai čia reikia tiesiog visą knygą išstudijuoti, čia atsakymas tikrai yra. Minimaliai. Nu, kas daugiau, kas mažiau pluša, bet minimaliai. Tai tavo darbas šiaip realiai pardavinėti knygas dabar? Ne. Ką, kom tu užsiemi per dieną? Čia mano labiau hopis. Kom per dieną susiemi? Nu, vat, aš atsikeliu anksti ryte. Jo. Anksti ryte atsikeliu iki 4, tada nueinu į apeigas. Mangalarati vadinasi, palankios apeigos, kad visa diena palankiai apeitų. Po to, jeigu nereikia nieko daryti, nu, ten gaminti pusryčių ar dievybėm tarnauti, 2 valandas meldžiuosi. Po to mes šlovinam guru, po to pagėdam mantras, po to būna pas mus lekcija, kažkas arba duoda lekciją, arba aptarinėjom iš šitų knygų, ir po to pusryčiai. Ir tada nuo pusryčių vat, jau prasideda kažkokia veikla, arba vienolinė, arba aš važiuoju vat, Vilnių, knygas platina. Tai tu iš kur? A? Iš kokio miesto? Kaip prie Kaišėdorių mes gyvenas. Supratau. Nu, aš nežinau, ar Hare Krishnas taip daro, bet realiai sektos vat, kaip daro. Tai taip. Realiai sukuria vat, tokias bendruomenės, išplauna smegenis, tai vat, tada Bahūras varo į Vilnių
plėsti pasiekėjų ratą mėginti, užkabinti gal dar vieną kitą rekrūtinį žmogų. Tuo tarpu lyderiai pisa visas moteris. Ir kai jos ten paskui 60 vaikų prigimdo, kiek tokių istorijų buvo internete, kur ten jie tuose grinai sektuose ten augina po šiam vaikų vienam žmogui ten ar panašiai. Aš nežinau, Hari Krišnas kaip daro, bet jo. Kažkaip tai, žinai. Ir savo, kodėl tu paklausi, kodėl mūsų aukas turim rinkti už tas knygas. Taip, mums kažkas paukoja, bet... Ne tai, kad už aukas, o... Nu kaip, aš išsivaizduoju, jūs bažnyčia esat? Ne, nu, ne. A, jūs tiesiog kultas, nu... kultas! Jeigu man vienas žmogus... Nata kalt! ...būdimo kultu, taip, galima sakyti kultas, bet iš kitos pusės mes kultūrą tokią praktikuojam. Palaukit, man užstrigo tas pavadinimas, žinai kaip... Sekta. Sekta. Nu, kaip pasakyti, net, žinai... Nu, jo, ir yra sekta, jo. Jeigu, ką reiškia sekta? Sekta? Nu, jūs esat sekta. Ne, apibūdink sekta. Aš nežinau žodžio apibrėžimo. Sekta, žodžio apibrėžimas, žodžio reikšmė gal. Kaip? Sekta mokykla, mokymas. Kontroversiškas terminas taikomas tam tikro pobūdžio religinėms organizacijoms arba grupėms vadinti. Šia prasme, ko neišimtinai jis naudojamas ir anglų kalboje, tai angliškai sekt vadinasi. Uždaro tipo bendruomenės organizacijos, dažniausiai religinėmis organizacijoms apibūdint. Nėra visai tikslus gal apibūdinimas. A group of people with somewhat different religious beliefs, typically regarded as heretical, from those of a larger group to which they belong. Ai, čia toks labai jau literalus apibrėžimas. Ne taip vartoja, tarkim, labiau, bet čia tokie religiniai grupiai sekta mažų dar, kurie heretikai vos ne taip. A religious group with beliefs that make... Ai, čia tas. A sect is... Also a small group of people who share a particular set of political beliefs. Taip, jo, sekta realiai, konotacija yra tokia religiniai, bet techniškai, nu, jo, tiesiog grupė. Taip, pagal tą apibrėžimą, bet kokia religija vos negali būti sekta tada, nežinau. Jo, būtent, pagal tą, jis labai broad apibrėžimas. Labiau jį tokį specializuotą naudoja, tokiam labiau marginaliniam religiniam grupuotėm labiau naudoja, bet, I guess... Tave. Apibūdink. Nu, apibūdink savo visą šitą. True, mes sektą esam. Kur tu dalyvauji? Kultūra. Kultūra? Kultūra, kur Dievas centre. Nu, Echo chamberis vadinas dar, ne? Garbina, gali būti sekta ir blogi, garbin gali ir Dievą, garbin. Tai čia sekta taip pat. Nu, taip, sekta nėra blogas žodis, tiesiog, nu, taip apibūdink. Nu, vienu žodžiu, o dėl to, kad... Iš esmės jis duchina dabar, ne? Jis, man atrodo, actually dabar jau duchina, kad tu esi sektoj ir panašiai. Ko aš bijojau, realiai gal ne visai atsitiko, bet atsitiko. Žmogus, kuris pisa protą ir pričina visiems savo tikėjimą, apie karmą ir tikėjimą ir kartok savo tikėk, susirado žmogų, kuris tiki kitkom ir dabar jis jį duchina. Jie, čia nėra problemos jokios, tikrai. Pinigėlių, tai va šitos žinios, tai yra dvasinio žinios, taip. O tu pats uždirbi? Nu, ta prasme, algą gauni, kažko tu gyveni. Nu, pasirūpina manim. Tai sakau, prisijung prie mūsų. Gali būti Hari Krišna, tau duos ir stogą virš galvos, ir apsirengti, ir pavalgyti, ir turėsi ką veikti. O realiai čia yra tas pats tikėjimas. Vienas gal radikalesnis, bet tas pats tikėjimas. Tu kažkuom tiki be įrodymų. Viskas. Tau tie įrodymai yra neįrodymai. Tavo anekdotinės istorijos, asmeninės tai yra patirtis. Nu, bet tai nėra faktas. Tai yra tikėjimas. Todėl ir pagal žodžio apibrėžimą čia. Du tikintis sustiko ir dabar. Kaip, pavyzdžiui, jie išspręstų konfliktą, kas yra teisus? Ai, pasirodo niekaip. Pasirodo nėra, kaip išspręstų konflikto. Kas dabar bus, jeigu prieis trečias tikintis, kurio tikėjime tie, kurie tiki kitą dievą, galima juos užmušti ir tu būsi prieš savo dievą teisus ir teisingas ir tau reikia taip daryti. Ką tada darysim? Kaip tada konfliktą spręsim? Vienas bus gyvas, du lavonai, nu, ar kažkaip. Čia yra tikėjimas. Ir ką siūlo tikėjimas? Ir ką duoda tikėjimas? Blet. Ir būsiu su žmonėm, kurie eina karmos keliu, tai reiškia, nu, karma reiškia, nu, karma. Būtų jokingiausia dabar iš tikro ir labiausiai ironiška, kad jie dabar susipyktų, dėl ką reiškia žodis karma. Du tikintis iš tikėjimo pusės, čia būtų tiesiog top
Veiksmas atoveikis. Tai, tai, tai. Yra vikarma, teko tokį žodį girdėti, vikarma. Arba ugra karma. Ne, tai reiškia nuodėminga arba, nu, ugra tai reiškia žiauri karma, tai reiškia, nu, blogai, taip sakant. Arba, tai vat, arba vikarma. Ir yra akarma. Veiksmai, kurie netneša nei atokio atoveikio. Vat jokio atoveikio nėra. Kokie čia, pavyzdžiui, tai yra tai tarnystė Dievui. Ir netneša atoveikio. Netneša atoveikio. Tai kam tarnauti? Nu, Dievui tarnauti. O koks tikslas? Oh, no! Mano teorija išsipildė, viena bent, čia tik ką. O kam kažkam kažką daryti gero, jeigu atlygio iš to negauni? Čia tas ir yra, kur seniai tu karma tiki vien tam, kad tu tikės kažko gaut. Ir neatneša to. Neatneša to. Tai kam tarnauti? Nu, Dievui tarnauji. Jo, čia tas, okei. Okay. Mes su draugai apie tai šnekėjom, nu, vieną tokių irgi temų yra, kur... Man atrodo, yra kažkokia minties mokykla, filosofijos mokykla, kad techniškai neegzistuoja netgi vos ne joks toks selfless act. Tipo. Kad viską, ką tu darai, techniškai kažkokiu lygiu, tu gal kažką gausi atgal ir, nu, kad nėra kaip ir to visiškai selfless akto. Nu, bet čia jau labai tiesmukiškai. Ne, tai tu pala, kažką darai ir atlygą negauni, tai kokio bybio daryt? Jo, net jeigu geriau jausias, tu kažką gauni. Taip, ir tu darai tą, kad tu ne visiškai, aš nesu savanaudis ir darau gerą dalyką, kad tu techniškai stiek kažką gauni iš to ir tu nori tą gauti ir todėl darai, kad gautum tą. Nu, tipo, kad tokie driverai, bet čia filosofijų labiau einam. Bet čia tas pasakymas, tas, kad jeigu nieko negauni, tai nahui daryti, tai... Ok, tai tikėjimas, seni. O koks tikslas, jeigu nėra to veiksmio? Tai va tam ir yra tikslas, kad tu pradedi, tu įsivaduoji nuo karmos, pirmas dalykas, įsivaduoji nuo karmos. Nu kaip karma, jeigu mane saugo karma, aš noriu, kad jinai būtų. Tai bet jūs karma, kaip jūs pats paminėjot, kad tai yra veiksmas už atoveikį, reiškia, saugo laikinai, kol pas tave ir yra, kaip... Jeigu tai jeigu aš visą laiką tau padėsiu, tai man visą laiką ir karma padės. Žiūrėk. Ir va čia būtų turbūt pats įdomiausias klausimas, į kurį negaučiau niekad nuo širdaus atsakymo. Bet va čia, kai jis pasakė, ne? Vat ką jis pasakė? Žiūrėk, paklausykit. Taip. Saugo laikinai, kol pas tave ir yra... Kaip, jeigu tai jeigu aš visą laiką tau padėsiu, tai man visą laiką ir karma padės. Žiūrėkit, va tuo ir ar tu padėtum jam? Tada, jeigu be atlygio šito, nu tipo... Kad čia tas ultimate klausimas yra gerai, tai tu padedi žmogui tik dėl to, jo? Tik dėl to tu padedi žmogui, tik dėl to gerą dalyką darai. Nes o tiki, kad tave saugo ir kad tau bus, tai tik dėl to, jo, čia yra, nes tu tiki tom. Aš va čia ir turiu tą, iš čia ir ateina tas gilesnis argumentas, kad ar tikrai žmonės, kurie turi moralus, tipo iš religijos, ar tikrai jie turi moralus tos. Nes kur ten sako, nežudyk, žinai, arba nevok. Ir, nu, tai aš nevogiu, nes tai vienas iš dievų įsakymų, nes tave nubaus ir pragare būsi. Pala, gerai, o tai jeigu pragaras neegzistuotų, tu vokt pradėtum? Arba jeigu įsakymas, jeigu rytoj, ir čia vat geras klausimas, jeigu rytoj nusileistų dievas iš dangaus, tas, kurio tu tiki, nusileistų, pradėtų daryti stebuklus. Actually, įrodytų 100%, kai jis egzistuoja ir jisai magiškas, įrodytų, ne? Bet tada pasakytų, žudyti žmonės galima taigi, arba vokti tai yra gerai. Ar tu eitum ir voktum, ir eitum ir žudytum? Ir va čia yra tas esminis, hipotetinis. Ar tu iš tikro turi moralus? Ir kur aš sakau, kad moralus reikia turėti ne iš religijos. Nes jeigu tu tuos moralus ir vien dėl to, kad yra parašyta taip, tai gerai, jeigu bus kitaip parašyta, jeigu tau įteiks per tikėjimą kitokį, tai ar tu turi moralų? Tu neturi jokių moralų. Tiesiog tu tiki, kas tau sakoma, ar ten savo susikuri, bet, nu, nežinau. Bet tada, bez kokio racionalaus žmogaus, kuris iš tikro turi tos moralus ir tas moralinės vertybės ne iš tikėjimo, iš tikro turi. Nes jis atėjo iš ilgo racionalizavimo, filosofavimo, mąstymo, logikos. Tai jis tai gerai, ne, aš nežudyčiau, jeigu Dievas ateitų. Nes tai yra tragiškas būdas organizuoti visuomenę. Tada ir aš nesaugus, ir nieks nesaugus. Tai yra tragiškas būdas organizuoti visuomenę. Ir
mes išmastom, kodėl žudimas nėra gerai. Ir mes to nedarom. Ir tai nereiškia, kad, kaip čia, nu jo, ir tu suvoki, tu pasveri, kad gerai, aš norėčiau, kad ir man taip darytų, sure, ten, ir tu nedarai to. Nu, tipo, tu turi moralą. Ir čia žudimas yra labai toks, kaip čia, kraštutinis jau, bet ten nežinau, koks vogimas. Arba, pavyzdžiui, vogimas, kai tu išsisuksi, realiai. Arba žinai, kad išsisuksi, arba pasveri, kad plius minus išsisuksi. Kur realiai tu būtum incentivuotas netgi gal pavogti kažką. Nes tu žinai, kad į pragarą, taigi neįsi nieko, bet tu vis tiek pasirinki to nedaryti. Nes tu iš tikro turi tą moralinę vertybę. Ne dėl to, kad bijai bausmės, ne dėl to, kad Dievas tau pasakė, o dėl to iš tikro, kad tu pagalvoji, kad nu blin, jeigu aš esu visuomenės dalis ir mes gyvenam visuomenį, nereiktų vokti. Net jeigu tu žinai, kad išsisuksi, nes techniškai kažkas pasigės, kažkas gali iš darbo atleisti, tau lygiai taip pat gali atsitikti. Karma, ne? Tipo, veiksmas atoveiksmės šitoj literaliai pasiekmės veiksmų. Ir tu prieini prie tokios vertybės, ne iš tikėjimo pusės, o iš racionalios, loginės pusės, kad nu vis dėlto nereiktų vokti. Tai nereiktų. Ir tu to nedarai. Tu turi galimybę galbūt kartais, bet nedarai. Va čia tu turi tą vertybę. Tu turi ir gerai apmastyti tą moralinį principą, ir tada galimybę pažeisti tą įstatymą, nu, ar taisyklę. Ir tu to nedarai. Va čia yra vertybė, čia yra tikrai vertybė. Bet kai žmonės ateina ir sako, aš esu geras žmogus, aš ten niekad nečytinčiau ant savo draugės, ar tenais niekad nieko nenuskriaušiau, niekad nieko nepavokščiau ir mano klausimas laika yra, ar turėjai galimybę? Nes, jo, ar turėjai galimybę? Ar turėjai galimybę čytint, kur nieks nebūtų sužinoję? Ar, nu, tarkim, 99% ne. Ar turėjai galimybę pavot kažką ir nieks nebūtų sužinojęs? Va ten man įdomu, kaip tu iš tikro būtum pasielgęs. Ir ką tu tada sau sakytum? Ir kaip tu tada? Dabar galima sakyti, kad tikėjimo žmonės nevoktų ir nedarytų to. Bet jie bijo bausmės. Jie bijo dėl to taip nedaro, nes Dievas viską stebi į pragarą pateks. Ir dabar valio, nu, per tikėjimą tą mes privertėm žmogų vienai per kitaip elgtis, tą kontrolę tikėjimo. Bet ar ta žmogus iš tikro turi tą moralinę vertybę? Nu ne, jis bijo bausmės, tu jį privertė taip daryti. Ir čia yra esminiai tie dalykai, kodėl aš sakau, kad moralai kaip tik ne iš religijos ateina. Jie religija neturi moralų. Gali atrodyti taip, nes jie sako tos dalykus, kad tipo geri dalykai ir vat dalykai ir atrodo sutampa kai kurios vertybės. Bet aš sakyčiau, tie žmonės, kurie followina ir turi tos moralus iš religijos, iš tikėjimo tiesios, jie iš tikrųjų neturi. Gal turi, bet jie tada, nu, mes negalim žinoti, ar jie turi. Ta žmogus, kuris iš kitur gauna tas vertybės ir tada jų laikos ne dėl to, kad bausmės bijo, ne dėl to, kad Dievą tiki, kuris visą mato ir paskui į pragarą, į rojų neįleis. Bet jie vis tiek nežudo, vis tiek nevogia, vis tiek yra geri. Čia yra vertybės, kurias tu iš tikro turi, kurias galima gerbti. Jo, žodžiu, aš išsiplėčiau čia biškai. Aš tikiuosi buvo suprantama. Man atrodo, visai neblogai čia gavus artikuliuoti šitą poziciją, nes man atrodo sudėtinga rasti momentų, kai ją iš tikro teisingai artikuliuoti. Bet jo, šį čia žiūrim toliau. Patingas, bet aš dėl to, čia yra netgi du skyriai, kurie apie karmą kalba, taip? Visose mūsų knygutėse apie karmą labai daug kalbam, kadangi tai yra fundamentalus dalykas. Karma tik yra kaip banko account, nu kaip banko account, taip? Tu turi pliusą kažkiek milijonų. Ir kurį tu kaupiai praeitus gyvenimus, 10 praeitų gyvenimų, milijonų praeitų gyvenimų. Padės. Žiūrėkit, va, tu kaupiai praeitus gyvenimus, 10 praeitų gyvenimų, milijoną praeitų gyvenimų. Ir jeigu šitam gyvenime žmogui sekus, reiškia, jis jau iš praeitų gyvenimų, jis turi geros karmos. Bet jam tik ta karma baigsis, jeigu čia reinkarnacija viskas. Ne, nu. Taip, matai, čia toks yra tavo supratimas, mano visai kitoks. Na, mano yra taip, aš gerai. Čia yra tavo toks tikėjimas. Tu turi savo tikėjimą. Ir dabar, kadangi jo tikėjimas priešinasi, tu tą žodį panaudojai suvokimas, bet tu dabar prieštarausi jo tikėjimui, ir tu, nes tu esi įsitikinęs, kad tavo tikėjimas yra teisesnis. Čia religija į nanačil, tikėjimas į nanačil. Jei elgsios, visada ir man gerai bus. Bet, ir viskas. Bet žinai, žmonės yra labai, nu, aš tiesiog kaip bendrauju daug su žmonėm. Taip. Yra žmonės, kurie sako, kodėl aš visiems gerą darau, aš savo šeimai padedu, savo vaikam padedu, bet man nesiseka. Sakau, nu,
Tai ar jisai analizuoja savo veiksmus? Žinok, man irgi atrodė, kad aš visą laiką geras buvau, bet kai analizuoji pats save, tu supranti, padarai savo naudiškus dalykus, taip toliau, kur tu ne pats nepagalvoji, o instinktyviai padarai. Ir kai pradedi analizuoti tos dalykus, tada tik pradedi suprast, kad tipo, bliam, gal aš čia negerai dariau, supranti? Tai čia vat, kad žmogus sako, kad aš gerai darau, tai nereiškia, kad jis gerai daro, jeigu jis neanalizuoja savo veiksmų. Aš pasakysiu taip, karma, tai čia kaip jis sutinkas, kad tai yra iš rytų, iš Indijos, būtent ta savoka karma yra iš rytų. Ne, tai yra mano suvokimas gyvenimo. Aš... Kas čia? O ne, Kagami, ką tu? Jo, čia aš. Gerai. Aš tiesiog labiau norėjau pasidalinti šiek tiek, kadangi šitas topikas yra, aš biškai pasidalinti savo, ką mane mokė truputėlį apie šituos dalykus. Kur mokė? Etikos pamokose. Ai, okay. Mhm. Biškai mokė aplamai apie religijas, sektas ir taip toliau. Bet čia nebuvo specifinė kažkuria propagavo, bet tiesiog bendrai pamokė, kas ten yra. No. Kokie skirtumai, taip toliau. Iš esmės, ką aš ir vienas buvo pamoka apie sektas. Kaip aš su... Ir ką iš esmės pamokė, koks yra... Nu, aišku, jie biškį turėjo pro-religion tą požiūrį truputėlį. Ką jie iš esmės pasakė, kad kas yra blogai ir kas yra, kaip vadinas, skirtumą tarp ten sektos ir religijos. Yra iš esmės, kad ir kodėl vienas yra žalingesnis negu kitas, yra iš esmės, kad yra taip vadimas, dažnai atsiranda taip vadimas autoritarinis valdymas, kur yra ne kažkoks tenai, nėra kažkokie tekstai, bet yra iš esmės pats lyderis yra, gali kontroliuoti viską ir taip toliau. Ir antras, tai yra ta rangų sistema, kad mes žinome tik tai labai mažą dalį tų įsitikinimų, kurie vyksta šitose krišnaitų. Arba Jehovus ten liudytojų ar sientologų mažai žinome, kas yra iš išorės. Nu, mes dabar žinome dėl to, dėl laikų ir ten taip toliau. Bet realiai mes neturim, pagal juos mes neturim žinoti, mes turim įveiti ir ten eiti po rangų, ten jie turi ten įsitikinti. Ja, iš tikrųjų, lygiai tas skiriamasis ženklas tikrai yra. Ir čia šiuo atveju irgi lygiai tas pats. Ir kaip suprantu, tas yra pagrindinis skirtumas tarp konvencinių religijų ir sektų. Jo, realiai taip, nu, jo, taip ir masų žmonės sakau, kad religijų sektum nevadino ir taip ne tai, kad jis, o grupė religingų žmonių, bet tokia neigiama ta konotacija iškart prideda, kad ten kažkas yra negerai, žinai, va, ar ten ekstra blogiau, tipo, negu religija, kažkoks yra toks dalykas ekstra, kad ten kažko arba radikaliau tikėjęs kažkom, arba ten jo... Yep. Ja, aš esu, kiek girdėjus, kiek mokta pasakoja asmeninės patirtis, yra dažniausiai, kas būna, yra dažniausiai tiesiog, kai jie ateina šitas sektas, dažniausiai, kas įsitinka, yra praranda įsilavinimą ir viskas pilniop nuveina. Gyvenimas sugriūna ir jo. Visiškai. Mes matom šitą žmogų, jis tuščias, jo nieko nėra... Koks jis buvo žmogus, nebeliko to. Gal kažkur ten yra, bet nu, užslėpta, vos ne šel žmogų tušę padaro ir tada ten įdeda jam religijos biškai. Nu, to tikėjimo. Baisu man. Ir dar vienas pointas, tranautas, ką aš noriu pasakyti. Iš esmės, iš kur atsirado šita krišnaitų, šitas iskonas vadinasi. I-S-K-C-O-N. Iskon. Ten tarptautinis Krišnos sąmoningumo judėjimas. Aha. Iš esmės jisai atsirado iš hinduisto religijos, kiek mokė ir kiek kaip mokė. Tai yra, kad hinduisto yra politeistinė religija, tai yra, kad ten yra labai daug dievų, ten yra 10 dievų.
Ir iš esmės, kaip aš suprantu, Indijoje ar kaip ten, kur yra išpažįstama, ten yra praktiškai kiekvienam dievui atskiras sekta. Ir iš to atėjo, kaip aš suprantu, Krišnos šitas. Jo, nes čia, sako, šitie Krišnos, tai tiesiog Krišna tą garbina. Jo, būtent. Mm. Iš esmės tai. 1976 metais New York'e susikūrė tas Krišnų. Ir 72 atėjo Lietuvą. Damn. 57 metai. Po visą pasaulį paplisti, okei. Okay. Nu, kas man žiūrė įdomiai, atrodo, kodėl jie tiesiog su vietai su bananais nesudaužė jų. Nors jie žinojo ir ten stebėjo, kaip aš girdėjau. Na, jie, man atrodo, visą niekad nebuvo tokie didžiuliai, ne? Nu, niekad. Nu, jo, nes čia biškai iš tikrųjų reikalauja jau labai ekstremalių pažiūrų tokių. Tai sunkiau rasti tokių turbūt. Jo. Ir dar plus ten vienas, dar ką aš girdėjau, kad jie nuo penktos ryt, man atrodo penktos vakaro, kiekvieną dieną jie turi tenai maždaug per tam tikras sekcijas jie praeina miesto ir jie turi čiantinti Hare Krishna. Ir kiekvieną dieną, tai yra penktą vakaro, taip turi būti. Ir kaip aš suprantu, jeigu tu eini komiutinę Gedimino prospektą apie penktą vakaro, tai ten juos nuolatos matysi. Jo, aš esu matęs prie Laisvės nekartą juos, praeinant ten, dainuojant savo. Mm. Ok, apie Krišną užteks, ačiū. Reikia dabar baigti tą video. Dar norėjai kažką į tą temą? Aš nežinau labai kiek pasakyti, nes nu, čia aišku įdomiai atrodo, kad... Okay. Aš atsimenu, biros ar esi girdėjęs apie scientologų šitą teoriją, tą zenų incidentą. Ta. Ne, koks čia buvo, pala? Kur lordas Zenas... ten norėjo ten ateivius, ten skrendantis kosminiai lėktuvai virš. Ten... A, aš to jau negadėjau. Aš prisimenu apie tą Scientology iš tų visų žvaigždžių ir ten, Tomo Cruise'o, ten tuos incidentus visus ten ir jota, atrodo, jeigu jis ten buvo. Tai tik tiek, nesidomėjau ten daugiau. Yra padarytas, man atrodo, apie jų teoriją šitas South Park epizodas. Jo, gali būti. Bet jau, nesvarbu, čia jau nei tema, mes karmos draugai žiūrim apie okay, Scientology, čia jau per toli biškai. Gerai. Eisi. Gerai, ačiū tau, viskas, gerai, ate. Ir dar plus biškai, paskutinės dalykai, ką aš prisiminiau, yra šitas. Beros, kaip aš suprantu, jie buvo ne viena iš tų bendruomenių, bandė užsiregistruoti, kad jie būtų pripažinami kaip oficialus. Oficialiai religinė bendruomenė. Aha. Ir juos iš, man atrodo, buvo viena iš su Jehovos liudytojais ir man atrodo juos atmetė, ten buvo viešas statementas, iš esmės jie ten sakė, kad antikonstituciška, kad ten prieš gyvybę ten kažkas panašaus, kad ten negalima gydyti ir ten... Jo, čia dabar dėl... Kažką dabar girdėjau ten Raskevičius prisimenu Seimo salį pasakoje dėl kraujo perpilimo kažkokių procedūrų. Dėl ko jie ten dabar? Jie negali perpilti kraujo visiškai. Jo, tai gal apie juos ir kalbėjo Seime ne taip senai dar, kad nepripažinti. Jo, čia jau. Man atrodo išskirtinai ten Jehovos liudytojai. Jo, greičiausiai apie tos kalbėjo, jo. Ir baibavai, kaip ir visos religijos, jie ir labai yra prieš seksą. Ai, tai aišku, išskirus su lyderiu, taip. Ne. Kiek aš girdėjau, jie sakė, seksas turi būti tik vienam paskirčiai, tik pasidaryti vaiką. Ja, su lyderiu, taip, kad lyderiai naują pagimdytų. Jo, puikiai žinom, kaip tai veikia. Gerai, viską žinom, toliau video dar daug liko. Gerai. Dėkui, ate. Ir kur mes baigėm, čia karmos draugai, okei. Okay. Išgyvenau, aš analizavau gyvenimą ir žiūriu, darai gerai, tau sekas labiau, darai blogai, tau, nes tau pat pamoko gyvenimas. Ir viskas, aš šitą pritaikiau ir aš po to tik pradėjau domėtis, kad čia iš rytų atėjo, kad čia kažkai, nu tik tada aš pradėjau domėtis. Niekam nebus, ničiuo neįtyrės. Vat, jeigu diena iš dienos, pavyzdžiui, svastika. Ta minutė, čia ne vienas vagystis nėra ant šitų rankų.
čia yra politika. Leninas komunistas. Ne. Aš svastika, čia fašistų. A kas sukūrė fašizmus? Kas sukūrė tą ir kas palaikė Leniną? Ir vos ten mūsų. Tai ta... Čia dabar jau trys vienodį susirinko, ne? Ir man, komunistai, nedavė gyvenimo. Iš tikrųjų, jokinga, kad šitas žmogus gali būti labiausiai adekvatus šiandien, šiukauju, gerai. Į Sibirę, šiauriai, visur atsidurdavo, islamas lopsinė. O tai kaip jūs palaikot, Aš nepalaikau. O kam tas vastikas? Čia ant... Buvo sovietiniai laikai. Jo. Žiūrėk, užtenka, kraujo nėra. Mhm. Rusiškai parašyta. Visi gėrė Tarybų Sąjungos CK ir LMD SSR. Kaip galvoja, palaikavot juos, jeigu po to parašyta? Nu, bet aš klausiu, kam tas svastikas? Na, svastikus parodyti, kad viską apsukta. Svastikus. Aaaa, supratau, Leniną apsuko svastiką. Tai jis vagys. Leninas vagys? What? Čia parašyta vor. Jo. A jeigu pervesti mūsų kalbą, Man tai kiekvieną kartą, kai pamini Leniną kas nors, man Marinos ta daina To Be Human atrodo, kur žodžiai Go to Red Square, kaip ten tinoja, Go to Red Square, Lenin's body lying dead there. Kaip gražiai surimuota. Ta pirma minutė tos dainos Marinos. Being human ar becoming human, kažkaip ten taip vadinas. Pirma minutė yra tobula. Tobula. Ir kaip surimuota ir temos, kur paliečia jinai, bet kaip surimuota, tai fucking tobulai gerai, gerai žimtų. Burskai, revoliucijai. Supranti? Tu esi pagerbtas. Stalinas nenagėjęs tokių. Jis prosiu nubraukė jį. Net Hari Krishna užsičiaupė galvoje. Senė, čia geras šūdas. Simbolių. Kai kas simbolių, supranti? O kodėl tu prie šitos prisijungi, o ne prie natūralios krikščionybių bažnyčios? Dėl to, kad man čia visus atsakymus atsakė. Visus atsakymus? Nu taip, nes krikščionis man bandė atsakyti, mačiau, kad jie nuo širdžio atsakinėja, bet neišpildė. Mano toks pratelis sunkus yra. Ir man reikia o kokius labai... atsakymus atsakė? Nu taip, pagrindžiai. Ką reiškia sunkus pratelis? Ką reiškia sunkus pratelis? That's how they get you. Kai kažkas negerai su tavo smegenim. Yep. Nu, apie po mirties, kas yra siela. Tai jie nežino, kas yra po nu, mirties. Nu, vat, yra, o aš toksai, ir viskas, ir man, o man kaip, o ką aš tokiais klausimais. Tai supranti, nu, tai tau po mirties nieks negali atsakyti, kas bus, nes nieks nežino. O man atsakės, ir aš pati. Tai, aš irgi, jeigu atsakysiu, tu man tarnausi. Duhas patikėjai. Tai vat, aš tikiu karmą. Ten, tu tą patį darai. Tu tą patį darai, tu tiki, jis tiki. That's it. Visą būtų tiki. Dabar aš jau įsirinką, aš jau bet turiu. Tai pasakyk, kas būna po mirties. Nu taigi tu pats jau žinai. Ne, tai aš žinau, bet man įdomu va, tavo nu, taip, teorija. Siela keičia kūną, keičia, keliauja toliau, inkarnuojasi kitą kūną. Ir kaip minėjau, galima išeiti iš šito ciklo. O aš dar tau galiu pasakyti, kad tu gali būti dievas po mirties. Nu... Ar tu beitum su manim kartu? Ne, aš... Būt dievų nenorėtum? Ne, nes dievas, aš suprantu, kad aš to netapsiu. Kaip tai? Tai tau... Ne, nesu tokia logika. Aš galvoju, kad tu gali tai. Aš... Čia jūs baudas išrašinėjot? Va, kas ten buvo parašyta? Čia mirė kamera. O, čia jūs baudas išrašinėjot? Never mind. Nieko vertingo nepraradom. Ne, šiaip įdomu, žiūriu su kamera be... Bet, ai, čia jūs, va, man įdomu, aš čia stovėjau, norėjau paklausti, ta prasme, kuom jūs susijėmo čia? Čia ne, mano mašas. Ai, supratau, jūs čia, tiesiog... Šit pareigūnai, šit jau vatenačiai. O ką jie čia daro, gal žinot? Nu, ta prasme, nes yra policija, o kuom jie skiriasi? Nu, jie viešos palaikymo skirius, jie irgi pareigūnai. Nu, nes aš... Jie irgi jau ženklą gali nubausti. Nes aš iš Klaipėdos pas mus tokių nėra. Nu, pas jūs nėra. Tai va, ir man įdomu buvo pasidarę, kodėl čia. Municipalinė policija kažką tokio. Žodžiu, jinai tik tai va, už viešą, bet negaudo už greitį, sakykime. Už greitį, ne. O jūs baudas išrašinėt už stovėjimą, ne? Aš mokamas greitį. Supratau, gerai, visą gerą. Visą dieną montavau. Vargšas. Ir krešino kompas pirmą kartą. Mėlynas ekranas išmeda ten taip problem ir visos dienos montavimas dingo. Nedingsta montavimai. Palai, su Vegasu čia montuoja? Taigi yra autosaveai tie
A ne, čia ne Vegasas, tada nežinau. O, ačiū Dievui, Vegasas turi šitą. Jeigu krešina, realiai yra tas, nu, temporary failas, tipo, kur blue screen'as gali krešinti, bet kas tas, nu, paskui tu gali užlaudinti tą previous session'ą, tipo. Ne, ne visas progresas bus, bet, nu, bet jo, blue screen'as jau blogas ženklas. Ir, ir visas, visos dienos. Bet labai džiaugiuos. Čia karma, jo, tiksliai, karma. Lol. Daugiau gerų darbų darį, kompas nekrešiant. Eik bomžui 10 eurų duok. Labą dieną. Eduardas. Tikrai taip. Sveikas. Labą dieną, man kompas krešino, gal kažkam 10 eurų reikia? Taip, būtų. Jo. Pamatęs projektą. O, įdomu. Čia skarbos, ne? Jo, vien skarbos, vien sunkus. Tai, tiek. Labai fainiai, ačiū. Merga nebaigė karmą, nežinau ką tai reiškia net. Tu žinai ką reiškia, merga nebaigė? VMI! Karma, čia jau bus karma! Čia jau karma bus toj. Labą dieną. Sveiki. Aš norėčiau atsidaryti tikriausiai, kad individualią veiklą. Čia, tai, čia tik administracija, jums reikia į Olonų gatvę. Į kur? Į Olonų. Okei, okay, jinai kita. Labą dieną. Aš norėčiau atsidaryti individualią tikriausiai veiklą arba šiaip dar pasikonsultuoti. Ar ką, ką man reikia padaryti dabar šiuo metu? Aš jums galiu dabar papildomą numerėlį, bet tada einate pats į tą salę ir klausiat, kas galėtų imti su papildomu dėl individualios veiklos atidarymo. Gerai. Tinka tas. Eikite į tą salę, ne labo, na žiūrėkite, dėl koks langelis atsilaisint papildomu, paprašykite, kad imtų su papildomu dėl individualios veiklos. Ačiū. Aš pradėjau YouTube'ą, pasiūlė partnershipą, nu ir ateis pinigai, man reikia mokesčius mokėti. Mhm. Individualią veiklą atidaryti reikia. Nu tai va. Dabar paskambinkit šitų telefonu. Mhm. Dukit savo asmens dokumentą, aš pradėsiu pildyti, sužinokite veiklos kodą. Čia yra statistikos departamentas, tai atsidėjau, sakykit, noriu vykdyti individualią veiklą, pasakysite, ką konkrečiai darysite ir jau pasakys kodą, ką darysite. O dabar dar... A, aš prisimenu, kai pirmą kartą dariau individualią tą veiklą, nežinau kada čia buvo, prieš... Nepamenu, kada. Ir čia kai žaidžiau lolę dar, kai žaidžiau ir iš ten pinigus gavau. Ir tuo metu nebuvo, kad tu eini... Aš žiūrėk, seniai, aš influenceris YouTube atsidariau. Nebuvo tuo metu. Tuo labiau ko nebuvo, kad aš... Žaidžiu už komandą, žaidimą kompu ir nebuvo ir to. Bet mano nuostabai, čia, nu, kada žaidžiau prieš 10 metų, prieš 11 metų aš žaidžiau. Mano nuostabai, aš ten kalbėjau su tokia moterim, pagyvenusi buvom, nežinau, jeigu reiktų spėti, 5 šią metų, biškų ką pagyvenusi, tipo. Gal ir vyresnė, nežinau, sunku pasakyti. Ir jinai klausia, ką aš darau, žinai, ir kaip jinai iš tikro susigaudė greitai, ką aš iš tikro darau. Man, aš visą gyvenimą prisiminsiu, kokio, nu, jo, žodžiu, tai tuo metu man sakė liepė daryti kita sportinė veikla, atrodo taip tiesiog, ir nes nebuvo realiai net ką atsidaryti, tiesiog kita sportinė veikla. Nes techniškai ten sportininkai atsidaro specifinę sportininko, nu, tai čia nėra sportai, bet realiai kita ir mokėjau ten, nežinau, man atrodo, kita, ten, nu, sako, komentatoriai, man atrodo, sporto tą atsidarydavo ten arba ten būdavo ten treneriai, nežinau, tipo, nu, bet kita sportinė veikla, ok, kinda makes sense, tarkim, elektroninis sportas, tarkim, tai kurį laiką aš tą turėjau, paskui, man atrodo, ten keitės senų pastatymo veikla kažkokia buvo, dabar net neprisimenu, kaip dabar atrodo kažkokia yra, net nepamenu dabar, jau atsidariau ir tiesiog yra, bet jo, nepamenu, kurią dabar turiu, kur man atrodo visi influenceriai dabar turi, tą turiu, bet, bet jo, tuo laiku buvo pretty fascinating, kaip reik, ką atsidaryti, kai tu tiesiog žaidi žaidimus ir tau kažkokia prancūzų kompanija tiesiog algą sumoka, čia toks ką?
gal pamatė. Aha, o dabar žiūrėkit, dar aš, man žmonės daug butelių atidavė už kokius 100 eurų, nes aš bonkės rinkau. Skamba tai cringe. Video buvo bonkės rinkau ir iš to gavau pajamas. Ir man dabar žmonės davė kokie, sakau, 100 eurų butelių. Ar čia reikia kažkaip deklaruoti? Ir pridavau tas bonkės ir gavau pinigus. Visi mes rinkam, kaip sakant. Nu, tai ką, tu pasakai, kad mokesčius vengi, padla, kad mes visi mokesčių vengiam, kas butelis pridodam. Tai dabar žiūrėk, atsiras politikas, kas nors toj, kuris, vat, nulį mokesčių susimoka. Ir tada sakai, gerai, bet tu seniai, tu 20 tūkstančių eurų turi. Aš butelius rinkau! Man sakė, vamai nereikia deklaruoti. Ir ką, ir ką, ir ką tada, ką? Gerai, ačiū, viso gero. Labai fainiai atrodai. Oh, okay. Yeah. You look beautiful. Thank you so much. Žodžiu, monetizuosiu YouTube'ą, pradės eit pinigai, susitvarkysiu savo išvaizdą ir ieškosiu panelės, arba pakeliausiu ir parodysiu tiesiog. Iš vidaus norėčiau parodyti kitą šalį. Kaip kultūra, kaip jie bendrauja, kiti žmonės. Atsintė vienas iš žiūrovų man siuntinį. Planas tai geras iš tikrųjų, jo. Tampi fake bomžu, pričini, koks tu geras žmogus ir kaip tu bomžam duodi počiriką ir kaip tu karma tiki, kas beje labai ant panų veikia, nes, sorry panas, jūs esat debilės. Jūs horoskopų, daugiau iš to aspekto. Iš to būtent aspekto, to tikėjimo horoskopais ir aurom ir šūdais. Taip lengva užkalbėti dantį. Taip lengva. Kuo jaunesnė visos auros seni, aš jaučiu mūsų vaibai, sutampa energijos mūsų tam pačiam dažnį ir veikia, nes jos psichės yra. Aš nežinau kodėl, ar moteriškose tuose jaunų panų žurnaluose, ar kas jom išplauna smegenis, papasakoja, kad tokie dalykai egzistuoja, kas antrai tiesiog veikia, neįtikėtina yra. Unreal yra, kad pasimauna ant tokių šūdų. Jo, be, vyrai, jūs galit nesijuokti ir smalą nedėlioti, apie kripto gal norit pašnekėti? Gal norit pašnekėti, tai čia mes kalbam tiesiog apie tas horoskopas ir auras, kur panos tiki. Jūs turit savo gerai, taip kad, okei, okay. Nenori gerai. Valgyt galėsiu, ten davinys karinis, kaip supratau. Bet jo, ai tai jo, tai va, tampi bomžu, pademonstruoji per YouTube, kokius tu moralinės vertybės aukštas turi ir kaip į karmą tiki, kas jau labai gerai veikia, tada bomžu čiriką duodi. Viskas, tu taigi dabar gali paną susirasti ir nuostabu tiesiog, geras planas. Tikrai kaip nesekta veikia jo. Pizas, lais, peperoni, wow. MRI, jauba. Tipo karinis davinys. Tas military, kaip ten, meal ready eat. Pala, MRE reiškia meal ready to eat? Aš gavau čia military ration, kaip ten kažkoks ten, kažkaip taip, ar čia, ne, wait. M-R-I, meaning. Ai, meal ready to eat, I guess, yra, oh shit, aš galvau, kad čia tipo military ration kažkas visą laiką. Einam namo slaidį. Lol. Čia kaip mano draugas, kur counterį žaidė 15 metų ir po 15 metų sužinojo, kad NT, kaip rašo NT, dvi raidės, reiškia nice try, o ne nieko tokio. Mes tiek žvengiam. Aš negalėjau patikėti. Kinda make sense. Tai net negali kažką. Aš negalėjau patikėti. 15 metų galvoju, kad NT yra nieko tokio. Tada. Nuostabu tiesiog. Nes jis, su anglu jis nebuvo labai ten pakalęs anglų. Ir jis tiesiog galvojo, kad nieko tokio. Pala, man gal net namo nereikia. Aš čia galiu suvalgyti. Kas čia per reivas buvo? Pas nesupratau, kur dingo karinio davinio valgymo vaizdo ir šis, ai jo, čia šitas reivas, what the fuck? Gerai, dingo įrašas, jam kamerą išsijunginėjo, jo ten nesunaudojas GoPro, tai gan dažnai. Nešuos 5 litrus vandens. Dumals puškai, chodiš.
Ты же эту воду покупаешь? Да. Нахуй пустую бутылку мне дашь, у меня это желе гера, блядь, беру еще с аппарата набрал. Все. Где? Вот опять. Че, ты работаешь? А в Кайфе, где море есть? Да, конечно. Вон, надо чувакам сказать, это не хотят сказала. Klaipėdų jūra yra klausę, what? Ai, nu jis geografiją gal nežinojo, jis ruškai ten. Sveiki. Ai, ai, ai. Aš ilgai žiūriu šitą. Supratau jau. Gavau iškvietimą bonkį, reikia pasiimti. Jam neleido filmuoti, atrodo, tik ten viduje ar kažką tai blurį padaro. Parašė, kad atvažiuoja bonkės paduoti. Nie, хорошо, как вам? Да, потихоньку, можно спросить? Да. Я два хлеба взял, потом ты сказал, здесь по 50%, да? Ну вот, минус 46 центов, да. Минус 46 центов, да? Да, да, да. А. Ну, спасибо, пожалуйста. Кем работаешь? Ничем. А, дома? Дома, да. Чек был кажкада максимум при бандале, типа шампанщик. Мелос посроди. По 8 валанду, там проценту нолы. И мы с ним пошнекем. И вот, дабар антрый карт сутиков еще. А из кур это было? Из кур это было? Видро рету... Аж география ган прастас. Максимум при... Че... Kažkokie tie Čekistanai, aš, ble, aš taip tragiškai, mongolai, kas, kokie, ble. World map countries, gerai. Jesus Christ. Nu, ten jo einam, ai, Mongolija, šiaip jau, Mongolija, Kazakstanas. Uzbekistanas, Kirgizas, ten visi tie stanai, jo, ai, nu, okei, aš buvau visai teisus, iš tikrųjų. Tai taip, aš įsivaizduočiau ten to mongoliško veido, įgės, jie brožus gal tokius turi, bet aš neįsivaizduoju, aš su veidėjus irgi blogas. Anyway. Ničiam. Gal Uzbekas, nežinau. Jo, tadžikai, aš iš tikrųjų neskirčiau, nes per, nu, nesu bendravęs, man atrodo, pakankamai. Čia buvo kažkada maksimai prie bandelių, tipo, aš jam paaiškinau, kad... Brožai gražus man. Po 8 valandų, ten procentų... Va, jo, man kažkurių ten jų brožai gražus. Ten tokių, nežinau, jie toks Asian mixas gaunas, toks kažkoks įdomus. Gražių brožų yra, nežinau. Ten panos kai kurios ten būna, ten, nežinau, kur turi tokių brožų, pusiau Asian, pusiau ne, tokių, nežinau. Pats dirbau su jais, jie tokie nekalti visada, nors nieko nesuprantu Europai. Dažniausiai Uzbekai girtekui dirba. A, okei. Okay. Tai mes ten pašneikėjom. Ir va, dabar antrą kartą sutikau iš jį. Sveikas. Nu, Lando Karmas, Belgas. Didelis tu. Jesus Christ, kiek jam čia maišu atnešė. Nu. Taip, dabar žiūrėk, kad yra du ir dar čia bus. Bet čia tik keli bus. Jeigu neišmečiau. Kelios bankės? Ne, išmečiau, bet dar vienas. Ne, nu nieko. Ką veikia, kuo mums siemi? Programuotas. Programuotas? Internetu, ne? Pagrindą, nu, to prasme, mūsų projektas... Programuoja internetu, taip. Besintas, bet iš esmės mes, nu, ne internetu šiandien darytis jo darom, žinai. Ką darot? Nelabai galiu sakyti, matai kamerą, kad prasme, vienu iš didesnių Lietuvos mobilių ryšio operatorių, nu, visas valdymas galimas. Sekat žmonės. Kas ten žino, žinai? Mes nematom, kas ten, žinai, vyksta. Duomenų, tai daug. Ainam, pašnekasim visi. Tai matai, man dabar jau kaip ir bomžau nebereikia, nes visi būtelis duoda. Nu, tada gerai. Jo, jo, šiandien, tai šiandien, vat, davė Braito buteliuką. Su man Braito, žinai, už ten. Žinai, kad tau bomžaut nebereiktų, nes tu ir darbą gali turėti. Taip, nu čia tas kind of the point, man atrodo, tai ką dabar mes veiksim iš tikro? Nu, mes susikūrėm planą, kad nedirb samdomo darbo, kad tipo parodė tą benamio, nu, tarkim, kažkiek parodė tą benamio gyvenimą. Bet tai tu dabar techniškai tada ir neberodai to, tai jeigu tu užsibrėžiai tikslą nedirb samdomo darbo, kad autentišką tą gyvenimą benamio parodytum, bet tu dabar tada rodai
influencinimo gyvenimą, influencerio tą gyvenimą, I guess. Tai, žinau, toks, tai kind of defeats the purpose, bet, nu, man tai nesvarbu, ką nori tą daro. Nauru, pridėliau, iš ten nauru, kitas po to irgi iš savo to. Parės to karmo iš negrinai. Irgi 16 eurų, tai šiandien už šiam 6 eurus pridėliau. Normaliai. No. Bet tau kvietu ten dieną iš pirmų, man buvo ten keną ar ten eurus? Ten eurus rinko, aš tik tai klaidą padariau, kad parašiau ant poverio 40. Nes aš po to kitą dieną, va, tai montavau, paskaičiavau, žiūriu, kad ten. Nu, tipo, yra iš tikrųjų, ten 5, man atrodo, iš bonkių, ir ten 5, atrodo, surinkta taip, gavę žmonės, žinai. Okay. Kempinki, bet aš manau, kad tai būčiau ir daugiau, tai aš nežinau dar, žinai, tu mani maršrut, nieko čia mano pati pradžiai. Bet tai irgi, matai, čia turbūt nuo dienos, nuo kažkokio renginio. Nu, jeigu karštas oras, dar iš viso dar net nėra realiai pikas, nes pikas yra vasara. Vasara, jo. Jo, pats pavas. Šiaip, nu, tipo, žinai, tau, tai veidys būtų nepatogu, bet tipo, prie tokių žarų, va galėtum nuvaryti. Ten žmonės polisavoja mano oras, ten ką paimt, bet sakau, nu tos žmonės, dabar aš dar tai dar pats nepaimt. Tiesiog, žinai, va, tai jau. O šiaip planas, ta prasme, tu galvoji. Aš tiesiog noriu vloginti savo gyvenimą, kaip yra. Ką tik pasileidau monetizationą, lyg ir viskas tvarkoj. Atrodo, bet dvi dienas užtruks, kol updateins info. Tai šiuo metu yra 1, 2, 3, 4, 5, 6 video įkelti ir dar vienas rytoj bus įkeltas. 6 video, daugiausiai yra 90 tūkstančių peržiūrų ant vieno video. Wow, daug. O šiaip renku, nu sakykim, standartas 35 tūkstančius. Įdomu, kaip jam rodys ten tą estimated value, nes čia gan daug peržiūrų, jeigu žinai, kas ten 2-3 dienas kels, tai čia į dieną gaunas, nu tarkim, 3000 dabar vidurkis į dieną gaunas, jeigu kas trečią dieną įkels, tai po 10 tūkstančių peržiūrų į dieną, kas jau yra neblogai jau, jau tikrai gerai, bet jis netgi dažniau, man atrodo, kelia, nežinau, šitą, man atrodo, keltą dienų palaukia. Okay, čia jam rodys aukštą estimeitą, jeigu išlaikys, tai ir užsidirbs tiek. 12 tūkstančių subscriberių. Pala, jam ten nerašė? 12 tūkstančių subscriberių. Nu, kokybė tai? Ne, ar čia nulius jam dar kol kas rašo? Visur, ne. Jo, estimated ši čia yra. Čia nuliai, tiesiog jam dar nerodo. Nes ten, atrodo, turi praeit porą dienų, kol... Čia tas suveido tatruotėm? A, jo, čia tas pats suveido tatruotėm. Ką čia daro? TikToką? Ką čia darai? Paviškai. Ką čia darai? Ne. Ai, ne, jis ne TikToką daro. Kaip sekas? Kaip sekas Tysonui? Gerai. Tysonas tu? Ką filmuoji? Tave. Kam? Šiaip, jok, įdomus tu. Ne, tu kažką pridavinėjai. Mientam? Taip. Ne. Tau paduos, tik aš pasak. Tai tu nevagis esi. Nevagis, taigi esi. Koks skirtumas? Čia tas jo čivakas, kur ten su to piniginė buvo, kur... Karmos draugas, nu, jis turėjo apsimesti, kur galvojo, kad ten pasas, kai klėlį ten tiesiog, nu, tas... pavyzdinis, tipo, what the fuck, aš ten negalėjau suprasti, jis trolina, ar ką? Ir jie tiek ilgai nagrinėjo ir nieks nesupranta, aš nežinau net. Jie man labai tokie. Jo, jokingas norėjo sakyti. Kodėl, dėl ko tu filmuoji? Tai aš filmuoju, kaip gyvenu. Ką? Filmuoju, kaip gyvenu. Atvariau į Vilnių su 100 eurų ir filmuoju viską, kaip gyvenu. Tiesiog. Bet tipo, daugiau tau nežinu užkalt? Nu kaip, dabar jau užkalu. Ar jau normaliai gyveni? Nu, jau pradėjau. Tai tu geri dėl to, kad kodėl geri? Nes man ramybė tas ūkėlė. Nu tai bet tu gali atrasti savo mėgstamą reiklą, kas ramybę atrastų. Kas, tai merga gali susirasti. Dar nesi senas, vo, nepražylės nieko. Nu. A, bet tai nekau, geru labai. Nu davai, pamokyk, kaip reikia gyventi žmogui. Nu, pamokyk, papasakok jam. Jis tavęs neklausė, bet davai papasakok, kaip jam reikia ką daryti su savo gyvenimu. Davai. Ką damit?
Irgi draugelis. Ūsuotis iš džiūrės. Pala, pala, pala. Ne. Wait. Aš esi... Aš ant to saliukų... Čia yra... Už nugaros dabar yra statula. Kažkokia. Nepamenu kokia. Jo? Irgi draugelis. Ūsuotis iš džiūrės. Kudirkos. Jo, aš literally ant šito saliuko sėdėjom. Kai varėm į Vilnių čia, tai pavasario poezijos. Le, ar... Jo, ant literally šito. Pirmas nuo... Daugiau nėra čia. Jo. Kas, tai merga gali su... Ble, nepamenu, ar ant šito. Nes pirmas buvo nuo gatvės einant, bet... Jo, man atrodo, prie statulos. Literally šitas suliukas, jo. Amazing. Tai senas, o, nepražylės nieko. Nu. Bet tai nieko, geru, va. Irgi. Irgi draugelis. Ušuotis iš džiūrės. Ne, nereikia abinėtis prie žmonių. Tu gerėtis. Žodim, brolius. Amazing. Tu nevagis esi. Nevagis, tiesiog žmogus roliks, taip. Nu tai, kiek tu metų? 25. Nu tai, iš vis, viskas prieš akis dar. Kiek jie metų? Nu tai, kiek tu metų? 35. Nu. Jam 35 metai? Jam 35 metai. Ok. Ok. Tai iš vis, viskas prieš akis dar. Ok, kiek laiko jau geri? Kam paėdžiu? Kaip? Sodė, plauk. Ačiū jums sodė. Kokį visuotį? Kokį visuotį? Blet, aš nepamenu, kaip ta statula atrodo. Mat. Gal čia ne ta statula? Čia aš nepamenu, kaip jis atrodo, bet turbūt čia. A tu vaidenas? Ne, nes vaidenas. Karočiu, tai ta prasme, nuo kada pradėjai gerti, dėl ko? Kokia priežastis? Gerai, aš kitaip paklausiu. Nes aš nepamenu, ar čia ta statula iš tikro dabar. Man panašu. Vilniečiai. Kur jisai nusisukęs, kai... Gerai. Pasakyk šitai, Vilniečiai. Dabar jeigu eisim, dabar kaip mes žiūrim, ne eisim, tenais vat į kairę. Į kairę, palei. Ten yra kare. Tas care, tas baras, kavinė, tas, nu, tas vieta, ta jūsų. Nes dabar, katedra, man, ne, aš klausiu, ar kare ten yra. Po kairė yra kare, jo, okei, okay, tai aš čia buvau. Čia buvo, ta, jo, okei, okay, tvarkoju, nes aš taip prisimenu, nes ta statula, aš neprisimenu, ar ten ta statula, ar ne. Jo, po dešinę makas ir po dešinę ten aš kažkur jau kare plus ten, jo, tai gerai viskas, tą vietą prisimenu, jo. Nes aš nežinau, kur katedra net yra. Aš žinau, kad aš čia buvau ir po dešinę aš ten jau, kai filmavau tame žinių radijoje tame, ką tu, o po kairė buvo tas kare ir už kare tas pavasario, tų poezijos pavasario tas skaitimas, jo. Po. Gerai, žiūrim toliau. Kam poezijos? Kaip? Prasuksim, čia mes žiūrėjom. Ne, nesvaidėjom. Karočiu, tai ta prasme, nuo kada pradėjai gerti, dėl ko? Kokia priežastis tavo? Bet pradėjau užskris. Taip? Jo, uosklyjus. Uosklyjus. Nu. Pradžia buvo. A, po to jau puchu, na. Po to tiesiog norėjai svaigintis jo. Kažkaip, ne? Nes ne, tiesiog draugai padėjo. Ką padėjo? Išėjti iš to vietų, kurioje mane reikia. Tai tu niekur neišėjai, tu pakeitėjai svaiginimosi būdą tiesiog. Taip. Tai čia, nu, ta prasme, neprogresuoji. Sali, eik čia. Gerai, to be fair. Jis uostė klyjus ir tada pradėjo alų gert. Tai jis techniškai progresavo jo, techniškai. Man atrodo, uostyti klyjus daug blogiau tau, ne? Tai techniškai jis progresavo. Nieko ten nėra. Ne, tu nematai, aš matau. Ten jis sakė, padėkšim dėl. Žiūrėš. O tu žinai, kad... Ką sako? A, kas čia vyksta? Anyva. Anyvarai, tu varai. A, tu kur gyveni? Aš. Jis kitoje dimensijoje gyvena, seniai. Aš gyvenu danguj, žemė esu, supras. Tai ką čia veiki žemėj? Tai varykite dangų ten. A, ką ten veiki?
Nu kaip, tu ten su angeliukais? Ne, ne, ne. Prisimeni tą dainą? Danguje alaus nėra, alaus danguje nėra, taip. Todėl jis geria čia, nu ką jam veik danguje? Danguje alaus neduosti. A, kas ten? Ne, okei, okay, čia jau jo. Karočiai, kosmose tu esi. Realiai. Literaliai sakė, nusikrinit jam jo, grinai sakė. Jo, okay, čia jau. Man negali. Bet realiai, tipo, galėtum susitvarkyti, dar jaunas esi. Ką man daryti? Nu, tai, o tu žiūrėk, turėtum mergą, galėtum va apkabinti, pabučiuoti, žinai, kaip fainiai. Ta su merga galim daryti? Tam. Nepasilgai? Va, kam merga reikalinga? Rūpėt kažkam. Ai, va, va kam merga, va, kam reikalinga merga, kad galėtum apkabinti, bučiuot, kad tu rūpėtum kažkam, visi tie, gerai, aš net nebestumsiu, aš žinau, aš, man atrodo, buvau visiškai teisų savo analizę iš to žmogaus ir I don't care. Čia yra džiaugsmas, aš manau, meilė. Ne, bet man yra. Nu, tai da, šiuo metu nėra, bet gali atsirasti. Nu, sėkmės, jo panai. Tu pasidarėjai, ta prasme, sėdėjai gal kokiam kalėjime, aš ar aš kai Anglijoje matau, angliškas ten tipo panetkis. Nu gerai, Taisonai, varau aš toliau tada savo keliais. Dabar, sumatysiu. A tu toliau judė kosmose. Davai. Nu tiesiog atėjo pastumtant jo, I guess, that's it. Kontentas, I guess, nice. Bet tai kas nori susitikti, tai realiai man reiktų vat 4 valandą būtų halės turgui iš čia, kurios. Tai jeigu norit, parašykit man, galėsim pasivažinėti. Ir pasišneikėti. Sveikas, dėkui. Tai va taip va to. Eduardas. Vaidomai. Dėkui, kad atvažiuoji. Jei ką filmuosi aš, ne? Nieko tokio. Kamerų nebijai. Patrauk žolį biškai. Nesmirda jisai, tipo kaip cigaretė. Ne, dėl to, tipo, taip atrodo. O iš kur tu šiaip esi? Klaipėdas. Ai, nu, gerai. Nu ir varau į Klaipėdą dabar. Jo? Jo. Ai, nu. Bet trumpam. Tai ką žinau, galim šiaip ir šokti po biškį. Jo, jo. Nu, ne. O ką tu? Prašau. Ai, nu tai. Darba jį visokiai, žinai, su muzonu. Muzono, ką dirbi? Šiaip tai aš karo čia grafitį paišydavau. Jo, ant tai tiltų ten tipo visą kitą? Nu, Klaipėdai, kadangi buvo seniau irgi va. Tai iš Klaipėdas irgi? Ne, ne, bet Klaipėdai būdavo tokie TB2, pavyzdžiui. O! Aš žinau TB2, visi žino TB2, what the fuck, jis paišydavo jos? Ant kiekvieno namo būdavo TB2, ne ant kiekvieno, būdavo tokiuose vietuose, kur ten į mokyklą eini, bret, ant devinaukščio to viršaus, žinai, kampo sienos TB2. Visi žinojo TB2 Klaipėdai. What the fuck? Tas irgi. Tiltų ten tipo visą kitą. Nu, Klaipėdai, kad buvo tas. Buvo seniau irgi va. Tai iš Klaipėdas irgi? Ne, ne, bet Klaipėdai būdavo tokie TB2, pavyzdžiui. Nice. Aš nežinau, su grafičiu nesidomėjau. Tai yra reportažas. Tu turėjai žinoti, jeigu tu Klaipėdų jau, tu turi žinoti TB2 ir jis rusiškai moka. Nes ten būdavo TB2 net, sakydavo, visi turi žinoti TB2 Klaipėdui. Aš nesidomėjau, žinoks. Tai pagavo? Ne, žinau. Čia jau senai stovi. Kažką aš esu senai, kad ten buvo kažką, bet čia senai labai jau, ne? Kažką jo. Girdėjau, jo, jo, jo. Jau vis tiek, net ir šiam, bet 108 vis tiek apsikeitė pasaulis, bet seniau toks, vat, įvedus. TB2 grafiti gaujos sulaikymas. Klaipėda, Lithuania, Dudvė, The Blood Brothers Crew. Garso nėra? TB2. Jo, jo, jie palačia. TB2 visur.
Gaila, tik garsų jau nebėra įgės, bet jau gerai. Giržiu balandį, tai einu vaikyt. Gerai, nebėra balandžio, gerai. O ką su muzonu? Nereikia kada nors turėti balandėlių. Imagine, nu einu balandį, grįžtų su lėkštė balandėlių. Kuri muzoną, tipo? Va, šitas gabalas. Tai tu čia pats ir dainuoji, tipo? Но ешь не мел, но псиколении ты посыкунем пэм Скажу я колнажи, иду мне с умэнем Ты там на проблему, скажу я колнажи Музыка бля... Вау, какой скринч мазонас Лингвы и китос тудали Бэй, мергите, шо заплунке Я имею рука с мэнминда, ну пирко Найды ему руке, аутопайлен Бегу с душа, бья насрать, а смог руки Та с космом бита, сакропович Дырба, дырба, юбки, ритм Kaip tai rasti iš visų dubiai? Lūcė. Pat padėlink iš jų. Lūcė? Jo. Patėlink iš jų užteks. Tai aš seniai pradėjai, aš tai nežinau. Ne, aš seniau pradėjau, bet aš taip tik dabar... Pala, ką iš įjungi? Pradėjai. Gerai, aš pridėlis... Lūcė? Jo. 1-1-1-1-5, okei, supratau. Tada savo fotkaigės, ar selfie, ar kažką. Aš tai nežinau. Ne, aš seniau pradėjau, bet... Tada Malinausko video pirmas, eimeta, okei, supratau. Tik dabar integruojasi visą nuskulinį režimą. Nu, seniau tą prasme... Blet, norėjau dar paiešką pažiūrėti, ką ieškoju. Tiesiog Lūcija, ne, va? Jo, va, iš ką fotoaparatai mes. Žinai, aš galvoju, tipo... Nežinai, taip aš galvoju, ten vat kažką gabalą, kad parodysim, nu ten gal kažką, žinai, ir atras, bet jie nežinos, kas aš. Tai aš žiūrėjau, ir šimtą štukų turi. Mes jo, ant vieno yra tas kylantis. Nu, bet ten nieko keisto, kad yra, ten bus ir limonas, taip sako, tai. Nu, žmonės, kurie patys limonus renka Lietuvoje. Ir kaip sakas, gal aš tave atsuksiu kamerą, nu? Aišku. Nebijai. Ir kaip aš tiesiog gerai nepažįstu, čia vieną kartą buvau, kai regitra, vaikiau egzus. Ir ką, kaip sekasi muzonu, tipo, kule, pirmą kartą įdėjimą. Jo, bet patyrink, papazarino. Ką račio, tai tu, tipo, kaž, tiesiog įrašai ir įdėdė į YouTube, ne, ar kažką turi ten kažkokį, nežinau, prodiuserį gal ar dar. Žinai, žiūrėk, aš prisiminiau, kad aš dar negaliu Klaipėdą važiuoti, gali paleišti, aš išlipsiu. Labai mažai kažkur įsluoksis, išeina į viešą. Stalčių, viskas, stalčių, taip, žinai. Kažkas geras, kažkas išeina, oh, no. Kažkas išleidė. Nu, tai vas ir būna. Visas Klaipėdos iki kelio, visas kelias iki Klaipėdos. Kiek tu metų? 2-5. Dar prašau. Realiai turi iš visų... La, actually... Jis actually tą pačią dainą ant repeat'o paleido. Stuoti... Dar prašau. Realiai turi iš visų nervų, iš visos kišenės investuoti ir, nu, tipo, net kiau smegenis susisuka nuo to viso kažko. Nu, milijoną peržiūrų turi surinkti kažkada. Susisika, neatsiparka, vis tiek varai toliau, taip kažką manau pasieks. Nu, ble, pas mane kiam štukų žiūri, atras tave kažkas tikrai pažiūrės, patiks. Ne, man tavo video patinka, nes, ta prasme, visi Vilniui daro komerciją tokia, ir visi tik tą Europos stogą, žinai, filmuoja, taip, ir kas iš to, kiekvienas video, ar ten muzikinis klipas, ar šiaip kažką nuvaro prie tos Europos, ir visur tą komerciją, o pas tai, kai žiūri video, nu tu va, matai, vat, kaip gatvėje yra, kaip iš tikrųjų Vilniui yra, ir man, tas ne tik man, aš manau, dauguma žmonių, kurie žiūri, jam patinka. Aš tai žinai, kai pradėjau visą šitą projektą, nu kaip, aš noriu... Jo, beje, pati kontento idėja, pats projektas amazing. Pirma serija iš viso, kai ten į tos nakvynės namus parodė insane, labai gerai. Jo, su pačiu kontentu, netgi tokį, kokį dabar daro, techniškai tam rinka yra, man atrodo, įdomi, žinai, filmuoja savo tokį gyvenimą, tipo, čia, jo, viskas fine, su kontentu fine, jau pakalbina...
ten šizofrenija kažkokia pijoka, tipo, it's fine, kontento pusės fine. Žmogus kita vertus, man asmeniškai daug red flagų tokių demonstruoja. Gyvenimą toliau filmuot, žinai. Geras, geras. Jo. Bet ir aš norėjau, žinai, viską atvirai, finansus taip toliau rodyti, bet kai pradėjo kilti dabar šaibos ir atsirado tokių komentarų, kad čia tipo neatsakingai elgies, ten kad padalinau pinigų, žinai, tipo, ar dar... Pala, taip rimtai buvo komentarų tokių irgi? Tipo, neberodys aš to banko tipo ir draugeliai irgi tą patį sako, tu nerodyk tu pinigų, nes tu visada pritrauksi pavydą, žinai, tipo. Jo, jo, tas nėra reikalingas, va, pavydas, jis čia kažkokie demonai, žinai, mūsų, kurių mes patys negalim sutvarkyti, kai pamatom ar kažkokį kitą žmogų, išprovokuoja, tai čia tiesiog yra tai, kad tie žmonės patys negali, juos aplanko demonai ir jie negali jų suvaldyti, žinai, ir čia yra tik žmonių problemos, kurie daro. Bet taip norėjau iš tikrųjų, nes niekas taip nedaro, žinai, atvirai, tipo, blem, čia Mercedes, čia norėjau padaryti. Taip sakėt, MB Mercedes Benz, aš neskiriu mašiną. Yra viską, bet nu, aš negaliu tiesiog, nes nu, negaliu ir viską. Skonis draugų neturi, o vat, kad tu esi unikalus, tai, žinai, čia nereikia daug kalbėti. Tai dabar pradėjo kilti šitubo pinigai ir gan normaliai, žinai, kyla, ta prasme, aš pats biškį nustebęs. Man tai trūksta dar ten tokio, vat, kažkiek valandėlį, ten gal parų keletas, bet... E-klasė, nežinau net ką reiškia, klasės maš. Nu, tai aš tai biškį nustebau, žiūriu, tie pinigai kyla, man čia nebėra ką veik, bomžaut, nieko. Ta prasme, aš jau atsidariau ir individualio veiklą dabar toj serijoj, jeigu, žinai, kad buvau... Tai čia unikalus projektas, tai ta prasme, tai jeigu tu tavo galimybės leidžia su kažkuo susipažinti, kažkur nuvažiuot, kažką pamatyti, tu tą ir gyveni, tai... Jo, tai dabar galvoju, gal pakeliau, aš dabar galvoju, važiuoju į Klaipėdą, susitvarkau tos diskus, matyti pirmam serijai, kur tipo... E-klasė, huinė, ekonominė, senas mersas, ai, okei. Paskui mašiną, manau, užstrigo skaitai gal, tipo, kad mašiną aš padovanau sesiai, bet neleidžia paimti jos, tėvai sako, susipikau su tėvai, žodžiu, ne visus atidžia epizodus. Gero, čia buvo taip, kad aš išvažiavau iš Klaipėdos, susipikau žiaurį su tėvais ir mašiną padovanojau sesį. Sesį neleidžia priimtos mašinas. Tipo, sako, mes nupirksim čia per galingą mašiną, taip toliau ir tas mašina pakybo. Tiesiog stovi, nieko, nu, tiesiog. A, tis dovanos tą mašiną? Ne, ką su tą mašiną daryt, dabar aš ją pasimsiu ir galvoju. O kas ten per piešinys? Nieko, nu, tiesiog. Ir galvoju. Cool. Nežinau, kur čia yra, bet cool. Blemba, ką su tą mašiną daryt, dabar aš ją pasimsiu ir galvoju, atiduosiu jaučiu žiūrovom ar kažką tokio, dar pagalvosiu, kokiu būdu. Taba du, kiek vagrinai. Bet kažką tokio. Labai patinka man tie piešiniai ant namų. Aš prisimenu tie piešiniai ant namų, pasakai, kur nemažai kur yra, aš žinau tų vietų, žinai, kur yra, tipo, ir man tikrai labai patinka. Aš prisimenu, kai dar Klaipėdoj gyvenau, kai ten, nu, prieš 20 kiek plus metų, ir ten buvo ant poros namų nupaišę. Leidimo nieks ten neprašė tuo metu, ten, nu, Ashley Graffiti Artist, tai nupešė. Ir namo savininkai, nu, nuvalė juos. Man kaip vaikui trauma buvo. What the fuck? Mes turim, nu, tuo metu, žinai, Klaipėda, toks rajonas, ne pats švariausias ten viską. Bomžai, visokie psichai, tagų tūkstančiai. O čia nupešė gražų ant, nu, žinot, kaip, pažiūrėjau, 5 aukštis būna ir tas pirmas aukštas iš kampo būna tiesiog siena ir tada jau tie aukštai ir plitelės jau ten, ar ten tie blokai, bet, nu, tam apačioj, žinai, tam ant to apatinio, nes jis tiesiog pilkas būna, ar ten whatever, tipo, tiesiog, arba pritagintas būna, arba pripaišyta ten J plus M lygų KML ten ar kažką, nu, tipo, toks šūdas būna. O jie paėmė, actually, gražius du paveikslus, murals tokius nupešė. Ir ačiū grafiti ir nuvalė, uždažė nuvalė. Aš negalėjau patikėti, ar jūs debilai? Actually, jūs debilai? Tai jo, bet paskui aš, kai buvau grįžęs į Klaipėdą, mačiau, ten daugiau jau yra ant tų sienų iš tikro nupašyta, kur turbūt jau arba sankcionavo, arba, nu, nenuvalo, tipo, kad, nes... Tokius, kodėl tu tokius? Suprantu, išimčių visko ten, kur tagina viską, nu jo, aš ir ten ir valyk viską, bet actually piešinius tiesiog nupešė tokius, kur rajonas nėra pas gražiausias, taip ir gražų piešinį. Tu, tad, pirmo mintis, tau reikia išvalyti, užtrinti, kas su tam negerai actually? Va, iš viesą vedantis planai. Nemėsiu to Instagramą, kiek pastatėm? Palatu čia. Wait,
Actually, pala. Kaip man reikia dabar? Maps, coordinates. Jeigu aš įvesiu, man taip pras. Open Google Maps. Right click. Pala, ne, kaip man reikia taip įvest? Ne, mano vanda biškai. Į Maps, Search ir Ras. Google Maps, Search, Error. Ok. Google Maps. Where the fuck do I enter it? Nes man randa miškę kažkur. Nu, aš paiešką, jeigu įvedžiau. O jeigu aš ant gatvės dabar atsistosiu šitoje vietoje, tarkim, ne čia, visai ne čia. Gerai, man nevyka šitas. Ok, šitaip veikia, šitą nuorodą veikia. Nu, how cool is this? Jo, tada numeta kontrastui. The Prodigy Firestarter, amazing tiesiog. Bet jo, palyginti su šito, 13 Darius ir Grėnų gatvė. Amazing. Bet čia jau actually buvo tikrai sankcionuotas, čia tai jau projektas jau buvo jo, jo šitie tai amazing. Pas mus būdavo, tik čia matai balkonai yra, pas mus būdavo tas penkiaukštis, kur tiesiog nu tuščia čia yra grinai, o tada jau blokai tie prasėda, nu, tai va toje patiniai vietoj, pritagina visko, va nupieždavo kai kur. Pala, o aš gal galiu dabar Google Maps Klaipėda, gal... Kur aš čia dabar esu? Dabar aš Vilniuje, aš nenoriu Vilniuje būti. Galim pamėginti rasti? Greitai. Galim pamėginti rasti? Pala, kur čia aš dabar esu, man reik susigaudyti toj. Pamėginam davai vieną rasti. Jo, jo, čia aišku sankcionuota ir legaliai. Jo, jo, čia jau turėjau ir lipti viską. Su tuo, nu, privažiuoti. Pala, kur aš esu? Wait, ką aš žiūriu? What? Ai, okei. Okay. Tikos prasant molas... Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Laukininkai... Ble, vat ant... Pala. Ne. Kažkas ne taip. Ką aš žiūriu? Kažkur nesusigaudo, aš kažkur ne ten. What the fuck? Atrodė Laukininkų gatvė, nu. What the fuck? Gerai biškai zoom out. Am I drunk? Kur aš esu? Žardininkai. Labas domai. Ne, aš kažkur čia, net čia jau. Nu, ne, blėt, what the fuck. Nepamenu, kur aš gyvenau? Kur aš esu? Kokia čia stotelė? Jūrininkų stotelė, pala, ne, wait, aš čia kažkur, ne čia esu. Pala, kaip grįžti reikės man? Ne, aš čia esu. Nu. Kodėl iš viršaus atrodo kažkaip ne taip? At? Ar aš čia kažkokius miškus įjungęs, ar kažkokį view kitą? Iš viršaus kažkas ne taip, tos žalios spalvos man labai su...
Ar čia rimtai kažkokią žalumą įjungiau? Ne, jo, ką čia rodo, va, žalia šitą spalvą? Ką čia actually rodo? Sluoksnį, kur... Oi, plėt, aš actually nemokau naudotis. Sluoksnį. Ai. Okei, okay, jo, viskas tvarkoja. Ką čia rodo šitą žalia? Medžius, ne, čia namai, čia ne medžiai. Nu, I guess, nes rodo šitaip. Per gatvę visur, ne, čia namai. Žolė? Irgi ne? I don't know. Anyway, gerai. Tai jo, kiemas, parduotuvės ir tie namai, blei, iš tikrųjų, taip irgi sunkiai. Tie namai kažkur čia buvo, man atrodo, kur užpaišė, bet aš galvoju prisizuminti dabar street view ir pažiūrėti, ar nuo gatvės, pažiūrėjau, matytus. Va šitų penkiaukščių būdavo... Ar čia penkiaukštis iš tikrųjų? Va, matot, va tas va tiesiai, kur yra penkiaukštis ir va tas baltas. Va ten va nupiešė buvo. Man atrodo, ten tas namas buvo. Dabar tiesiog balta įgės uždažyta. Bet aš paskutinį kartą, kai buvau... ant šito va namo, man atrodo, buvo actually normaliai nupiešta. Palau, jeigu rimtai. Čia, palau, kur čia galima žiūrėti daugiau datų? 2.12. Padu, kad atėjau vėliau, buvo čia kirpykla tiesiog visą laiką. O kažkas buvo nupiešta, užtaginta. Pala. Ar čia ant šito buvo piešinys? Excuse me? Ne, čia iš viso, ble, iš tikrųjų gali būti, kad restauravo šitos namus, nes jie netaip atrodė, ble. Bent jau kiek nepamenu, kad, pala, grįžtam atgal. Nepamenu, kai būtų atrodę taip tvarkingai. Okei. Aš sakau, kad aš negaliu įsivaizduoti. Va ta vieta, kur aš kalbu, kur piešdavo grafiti. Tuos tipo piešinukus. Iki tų blokų ir va šitose vietose užpiešdavo. Ir gražiai nupiešdavo viską ir juos išvalydavo. Bet jo, aš sakau, biš pasikeitė dabar namas. What the fuck? Pamatai šitą vietą vadinas? Okei. Okay. Tai jo, jie actually pasikeitė, aš čia ilgą laiką nebuvau. Pasinkai, kai buvau Klaipėdui, bent jau savo tam rajone, man atrodo, aš nepamenu, iš tikrųjų, jo, buvau, tai tos dar mačiau liktais. Bet čia buvo jo, ant šitų būdavo daug pripaišyta, daugiau užtaginta, bet ten, kur pripiešdavo, sakyčiau, nereiktų trindžinai visko, bet jo, man atrodo, tada ir ant kito dar buvo... Nepamenu, ar ant kito buvo. Ja, buvo ir ant kito, jo, ant jų abiejų buvo. Ir kai važiuodavau namo, pažiūrėjau su autobusu ten, ar su kažkuo, tuos ir matydavai ten piešinį, žinai. Anyway, žodžiu, gerai. Google Maps'ai. Dabaigim šitą video. Yra ten pas yra. Laukininkai. Žodžiu. Čia jūs dabar metate, ne? Lūcia gatvės vaikas Vilnius, ar tai žinai, laukinis vaikas. Sveikas. Bet žinok, aš išsipojau ką čia. Gramba kitos žmogas. Nu gerai, dėkui tau labai. Buvo malonu. Man irgi. Tikiuosi į Vilnių užsuksite. Tikrai taip. Lauksim tavo naują kontą. Gerai. Visa. Labą dieną. Čia autobusų stoties biletai. Aš norėčiau Klaipėdą artimiausią. Aš turėjau biletą jūsų prieš tai Vaslavos autobusą ir sakė... Ką mes čia žiūrim dabar? Čia į Klaipėdą, ne? Bre, jis bus vienas iš tų, kur autobuse kalbin žmonės, jo. Ne. Tai va tokia ta mano mašinėlė, kuri gali būti jūsų. Audi A5, 3.0 dizelis, 4 mechanas, 107. Dviejų durų mažytė jo. Gražiai atrodo visai jo. 217, nes pačipuota. Nežinau, ką tai reiškia. Šiaip viskas tvarkinga su ja. Iš važiuoklės, kas žiūrint, iš motoro pusės, stabdžiai ir panašiai.
Yra tokių šiek tiek minusų, kaip įstyti. Ką reiškia čipuota audinė, papasakok, ką reiškia tas čipavimas? Žibiškė. Taip, o paskiepita nuo COVID-o ar kaip? Gal nesimato. Pakeltą galę, ok. Iki pilnos laimės. Supratau, kaip įrenginiams jailbreakas vos ne, jo, taip, overclockinta, jailbreakinta, taip, kad ne tais factory settingais, o jo, jo, supratau. Aš turėjau, iš vis nepoliravau nei kartą. Bet komplektacija, tai čia labai gerulė. Pirma, tai keilės, pas, va, ir pala. Pirma, tai... Ai, iš esu veidas slepia nuo reflection. Užsilenkė veidrodėlį ir atsirakina taip pat tiesiog palietus. Nereikia traukti raktų, taip pat paspaudė ir užsiveda. Ai, ką čia dar iš kart matom? Pilnai elektrinės sėdynės, netgi tas. Biškai. Paskui. Biškai nusėdėtos sėdynės. Bangai. Ati gal šešiai ten ar kam ir nenorėjo duoti, nes sakė... Nes plas sakė, per galingą jo tai čipuota, dėl to čia? Taip ir nenorėjo, gal jai ten duoti ar kažką. Eidavo į RS šitą aparatūrą, paskui memory seatai, irgi paleisėjo nusistatai ir... Nesaudė jau. Sakykim tau, čia merginai. Juodos lubos, S salonas, S visur apdaila, paskui automatinė šviesa. Juodos lubos. Palydėk mane funkciją, kai užrakinti mašiną, boomer. Naktį išeini ir dar dega šviesas, ten išsijungi už kažkiek sekundžių. Webast antra. Belen kaip galima, kaip daily driver. Tai žiemą, sakykime, iš ryto paspaudė va mygtuką ir įsijungė Webast ir ta prasme šiltą orą pučia. Čia mano buvo kažkada svajonė, kurią aš išpildžiau ir kažkam atitiek šitą mašiną. Nežinau, ką čia dar parodyti. Minusas gal, ne? Nu tai va, yra įskilęs stiklas. Paskui aparatūra, jinai veikia, bet... Bet supyliau... Nu jis viską atidavė, kad bomžo gyvenimą pradėtų, tai tipo... Ir tas stiprintuvą aš nupirkau naują, bet tas stiprintuvas buvo nuo naujesnio modelio mašinas, nors visiškai identiškai tiek taip pat atrodė ir tiek pat kainuoja, ten taps stiprintuvas nuo 300 iki 400. Tai aš žodžiu, tą naują stiprintuvą paliksiu, parsiduosit, nusipirksit kitą, nes ir mano stiprintuvas tiek pat kainuoja. Nusipirksit kitą, įsidėsit ir važiuosit. Man dabar meta Discord'e visokius tos, kodėl man prizumina, visokius tos grafiti dabar. Iš tikrųjų, nu, gražus tie grafiti. Taip, net ne grafiti, čia jau piešiniai tiesiog. Nu, bet čia jau jo, čia jau visiškai daug čia jau darbo visko. Ir gros muzika. Aš neturėjau laiko tvarkyti, palikau sesį, galvoju. Mural, jo, čia jau ne grafiti, pešinėčiau visi tie. Ai, akumas silpnokas jau savaitę, jeigu pastovi, tai jau išsikrauna. Ir šiaip kiekvieną dieną važinėjai, viskas tvarkoja. Bet jau reiktų pasikeisti. Paskui... Nu, yra tokių, vat, mini pabražymų ant ratų. Ai, dar čia kaip studijo man stabdžių. Aš šiaip visas detalės, kai keisdavau, sakydavau geresnės, man dėkit. Tai žinot, kaip gavos, kad čia grėžioti stabdžiai. O čia paprasti stabdžiai. Nu, tipo, negrėžioti. Nes manęs kai klausė, kokias tu stabdžius dėt. Trys paloskas, viskas aišku. Aišku, iš kur Marozo kalba. Sakau, geresnis. Taip, sudėjo tokį komplektą, pasirodo. Ai, be to, parkai yra ir priekį, ir galia. Bet kažkaip va dabar nebeveikia jie, aš nežinau kodėl, gal kažkoks saugiklis, gal kažką. Šiaip visą laik veikdo, viskas tvarkoja būdo. O šiaip, nu ką, aš žinau, sėsit, važiuosit. Važiuoja gerai, traukia gerai. Quattro. Mechanas, kažkam minusas, aš specialiai ieškau mechano, nes man patinka mašinos, patinka vairuoti, jaust mašiną. Tai mano buvo vienas iš pagrindinių dalykų, atsižvelgiant, perkant mašiną. Nežinau, aš netgi visų pliusų, ta prasme, fotokrominiai veidrodėliai, paskui valytuvai valosi patys automatiškai palei kritulius. Net, sakau, visų neišvardinsiu, nes pats neatsimenu, bet komplektacija labai čia. Labai pilna, iki pilnos laimės man atrodo trūksta tik liuko, bet liuko gerai, kad ir nėra, nes nerūkoma buvo. Prieš mane
buvo savininkas, turėjo ją 5 metus, pats pasivarė iš užsienio. Būna valytuvų, kur nevalo patys beis. Ir aš jau 6 metus turiu. Jinai per rankas, ne. Okay, tai... Tai nepražiapsokit. Ir dviratį, grįšiu namo, parodysiu, ir dviratį irgi reikia atiduoti kažkam. A, čia kur prasidėjo ant to stalo, jis 100 eurų skaičiavo. Man reikia ir varysim pakeliauti tikriausiai. Dar svarstau, kur, parašykit komentarę, kur, kokią norėtumėt pamatyti šalį, ta prasme, pakalbinčiau, kad žmonės, jų kultūra, gal kaip sveti. No thanks. Ok, pažiūrėjom. Jo, karmas draugas, jo, aš daug čia 2 valandas jaučiu ir reaktinau daugiau, aišku, monologą ten daviau, tada Kagami dar biškį 10 minučių pašnekėjo ten 5, tada apie Google Maps šnekėjom, žodžiu, išsiplėtė visas šitas, ne? Nes jo, bet we are done. Koks vakaras ilgas, kaip širdimas.